Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius, kaip matot, įrašinėjom apsikabinę mikrofonais, kad garsas jūsų tikrai nenuviltų. Nu ir šiandien turim naujai iškeptą tarybos narį, politologą, rašytoją, nacionalinio susivienimo politinės partijos vadovo, pirmininko pavaduotoją, Vytautą Sinicą. Sveiki, Vytautai. Sveikas. Nu, tai kaip jūs jaučiatės jau dabar vaikščiodamas po portalus ir dalindamas interviu ir pasakodamas, kaip atnešite naują kultūrą į Vilniaus tarybą ir nepotizmas ir visi kiti dalykai dings iš Vilniaus tarybos. Matėt interviu 15 minučių, ne? Žiūrėjom. Gerai, gal jaučiuosi, iš tikrųjų svarbu, mums svarbu buvo šitas patikimas, mes dėl jo daug dirbam. Svarbu pirmiausia dėl tų žmonių, kurie iš šalies į mūsų žiūri, nors aišku ir dėl komandos viduje, nes pagrindinė mūsų problema buvo ir aš niekur to neslepiu. Tie žmonės, kurie palaikytų, bet mano, kad nepavyks, tai kam čia vargt su jais. Ir labai svarbu yra įrodyti, kad vis dėlto gali pavykti. Ir Vilnius buvo geriausia vieta tam įrodyti, nes nu, ne tik, kad sostinė ir simbolinis statusas, bet ir pati didžiausia savivaldybė. Ta prasme, mandatai Vilniuje sveria daug daugiau negu kitur, tiesiog balsais. Ir mums buvo svarbu tą padaryti, mes tą padarėm, aš manau, kad dabar, aišku, nežadėsiu į priekį, kaip čia mums didingai pavyks tam darbe dirbti ir pasirodyti, bet nu, dėsim visas pastangas, aš tikiuosi, kad tai leis dažniau rodytis ne tik pas tave, kur labai džiaugiuosi lankydamasis, bet ir ten, kur ne taip labai mėgdavom pamatyti. Na, bet man atrodo, per pastarį pusmetį ar metus, kur nebuvot? Visur buvotgi pakviestas, jau ar te buvot? TV3 buvo. Rinkimai. Aš manau, kad čia, aš nežinau, kodėl tai buvo. Gal dėl to, kad buvo labai daug skundų per ankstesnius rinkimus dėl nenušvietimo, gal dėl dar kažko, bet per šituos rinkimus buvo redakcijose apsispręsta plačiai nušviesti Vilniaus rinkimus. Ir tai nebuvo, kad kažkaip išskirtinai man čia daugiau dėmesio skyrė. Visus kalbino, aš netramuoju Dirinską, kurį turbūt niekas nežinojo. LRT kalbino interviu darė ir kiti portalai darė, tai tiesiog tas bendras dėmesys Vilniaus miesto rinkimams buvo ir jis buvo pagristas, nu, ir aš tuo pasinaudau. Tai iš tikrųjų, va taip, nu, pakankamai unikalu stebinti rinkimus Vilniuje ne pirmus metus ir ne pirmą dešimtmetį. Matėm, čia tokį visai neblogą kažkas padarė, žodžiu, santrauką, kas per pastarasis tris rinkimų, žodžiu, man prašė daugiau žodžių reiteraciją nebevarto, tai per pastarasis tris rinkimų, kaip čia pavadinti, užėjimus, žodžiu, kadencijos pastarios trys Vilniuje, žodžiu, buvo patekę nesakykim, mainstreaminių kandidatų politinių partijų atstovai, tik tai iš kelių tokių sąrašų, tai vat buvo Lietuvos sąrašas, ar kaip ten vadinosi, prieš tris kadencijas. Taip. Ir dabar patekot jūs. Tai kas šit nutiko? Ar čia ta niša yra neišnaudota? Ar čia dalis intelektualaus rinkėjo, sakykim taip, kultūriškai dešiniojo kažkaip tai nusprendė, kad nu, vat, laikas, ar dar kažkokių matot kriterijų, nežinau, aplinkybių, kurios vat, leido nacionaliniam susivienimui iššokti vat, į tokį liberalų miestą, nors aišku, esam kalbėję privačiai, rodo netgi po Seimo rinkimų rodė reitingai, kad jūsų palaikymas didžiausias yra didmiesčiuose ir sostinėje, kas pakankamai keista, taip gal nesusipažinus su pjūviu visu, bet kokie čia motyvai, kad nacionalinis vienimas sugebėjo pranokti visas tas kitas savęs siūlančias politinės jėgas? Ar čia tas mažiausias marginalumas, ar kas čia? Sunkus šiaip klausimas ir aš nemažai galvojau apie tai. Sakyčiau, kad aš iš vis taip formuluoju gan griežtai, kad nacionalistinė partija, nes mes jau tokie esam, pirmą kartą turbūt pateko Vilniui į tarybą, nes Lietuvos sąrašas buvo toli gražu ne tai. Mūsų Lietuvos sąrašu sieja vienas dalykas, aš manau tai, kad toks nu, labiausiai išsilavinęs rinkėjas. Aš mačiau kairieji besipiktindami mūsų patekimo faktu, kaip kažkokia demokratijos krize. Čia kurie kairieji piktinasi jūsų? Karolis Vyšniauskas, ten pavyzdžiui, yra toks veikėjas iš ten tų kovotojų žmogaus teisės, kaip mažumų teisės. Ten kitų dar buvo, tai pasipiktinimo leitmotyvas
aišku, buvo, kad na, žmonės tamsūs, kaip jie gali čia pasiduoti kažkokiam populizmui, ir tada ten tyliai komentaras įlenda kažkas ir sako, bet žiūrėkit, juos išrinko pagrindė tie rajonai, kur daugiausia šviesiausios inteligencijos gyvena, Antakalnis, Žirmūnas, tie turtingesni dabar pakraščių rajonai, nu žodžiu, tikrai nedarbininkų rajonai. Tai... Kokie atsakymai buvo, nes aš kažkaip praleidau šitą... Ignoruotas šitas pastebėjimas. Bet nu, man tai, pavyzdžiui, čia nieko keisto nėra, būtent dėl to didmiesčiuose ir konkrečiai Vilniuje tie rezultatai geresni ir greičiausiai ateina gal todėl, kad ten yra daugiau žmonių, kuriems yra suprantamos ir aktualios ne tik socialinės temos, bet ir, nu, pavadinkim, tautos ir valstybės išlikimo temos. Kultūra, istorija, ugdymas, taip toliau. Tai tie dalykai, jie neiškart žmonėms tampa aktualūs ir labiausiai ir greičiausiai tampa aktualūs net labiau tiem, kultūros mokslo žmonėms. Tai aš manau, kad yra normalu, kad vat, būtent šita visuomenės dalis yra toks bazinis, pavadinti, mūsų rinkėjas. Ir tą rinkėją traukia kažkada ir Lietuvos sąrašas, bet aš manau, kad Lietuvos sąrašas neturėjo jokių būdų, nu, gal jie pasakytų ir paaiškintų, kad jie turėjo kažkokią ideologiją, bet atsiprašau, tikrai ne nacionalistinė ideologija. Aš pertrauksiu, Bakas buvo Lietuvos sąraše? Aš šitą neatsimenu, bet pažiūrėkim, kas buvo. Aušra Maldeikienė buvo Lietuvos sąraše. Kas yra, nu, kairių kairė, ir jeigu dabar jūs pasižiūrite, tai jinai taip netenčia visko, ką vadina ten tuo fašistiniu populizmu, ir kas iš tikrųjų yra tiesiog, nu, bet kas už nacionalinę valstybę ir sienas ir taip toliau, tai jai yra dabar tiesiog šetono įsikūnymas, ypač kai jinai tapo Europos parlamento nare, bet ir tada jinai taip žiūrėjo. Nedaug liko kadencijos jau. Nu, pažiūrėsim. Pats Darius Kuolys kaip pagrindinis žmogus ten. Jis turėjo tokį labai ir iki šiol turi retoriką, pagarbę istorijai, kalbai, kultūrai, bet tuo pačiu metu baisėjosi nacionalizmu ir tą darė viešai visą laiką ir ten Lietuva lietuviams, tai jis pats organizuodavo proaktyviai konferencijas, kur sakydavo, kaip tai yra blogai ir gėda Lietuva ir taip toliau. Tai ir ten buvo tuo pačiu ir žmonių tokių, nu, kaip, kurie labai tiktų pas mus. Ir mačiau, kurie... vienas jūs pasveikino iš karto po rinkimų. Liutauras Toškus, ar ne? Mm-hmm. Taip. Ir pavyzdžiui, su Lietuvos sąrašu kandidatavęs anksčiau ir patetės Didiminas Turpirštis, aktorius, jis buvo vienas iš tų, kurie reiškia viešai man palaikymą ir aš labai jam dėkingas esu. Žodžiu, Lietuvos sąraše buvo žmonių, kurie yra pažiūromis kaip mes. Bet kai partija, tai buvo toks miksas ir jos vadovas tikrai yra tolimas mums. Jie netgi ne partija, man atrodo, buvo komitetas. Partija. Ai, partija. Tai va, tai aš manau, kad tai buvo daugiau gal tos drąsos kelio Garliavos istorijos bangos išneštas dalykas, nes labai daug žmonių dešinėje tuo metu buvo pasipiktinę tuo, kas vyksta, tas pats Vytautas Landsbergis buvo labiau kritikas turbūt valstybės elgesio negu šalininkas ir, nu, Kaune pagrindė tai tą drąsos kelio partiją iškėlė. Bet, nu, reik prisiminti, kad leitmotyvas tos visuomeninės veiklos, tų kreidelių Daukanto aikštėje, kur mergaitė taip toliau, tai buvo Lietuvos sąrašo. Ir aš čia nesišaipydamas sakau. Ta prasme, tai buvo, nu, labai rimtai, tai buvo vienas pagrindinių dalykų iškėlusių juos kaip dalį visuomenės aktualų labai skaudų klausimą keliančią jėgą. Gal dėl to ir tas įvairumas visoks pasaulio žiūrinis. Ne aplink ideologiją jie susivienijo. Jie susivienijo, aš sakyčiau, prieš, na, kaip jie tai matė valstybės terorą prieš piliečius, ar kaip tą pavadinti. Tai va, tai aš norėčiau nevesti paralelių. Vienintelė paralelė yra daugiau intelektualus rinkėjas. Nu gerai, tai pašnekėjom tada apie jūsų konkurentus. Aišku, negaliu sakyti, nu, šiek tiek yra linksma ir gera netgi ant širdies, žiūrint, kai kurie tasme dešinieji, kadangi aš save laikau dešiniojo, tasme taip intensyviai bandė aiškinti įvairius naratyvus primesti, arba jas galėsim dar pašnekėti. Ir mano, sakykime, taip, politinė jėga, kurią aš kažkada prijaučiau ir netgi dalyvau veikloje, ir kaip surinka 1% su kabliuku ten kažkiek, taip ir dabar surinka jau daug metų man ten nedalyvaujant. Kur yra skirtumas tarp nacionalinio susivienimo, tarp tų apsivienijusių tautininkų centristų, ten dar kažko, tai kurių lyderis yra Gražulis, jeigu neklystų vis dar, ten ir Puteikis, ir šitasgi Užupio Kniazius, kaip ten jau pavardė, pamiršau, Gorodeckis. Tai va, tai koks yra pagrindinis skirtumas tarp šitų, aišku, čia matyt, pagal retoriką ir generolo Tutkaus atstovavimo jėga, nes bent jau jisai, tai ten kai kurios motyvus tikrai buvo, sakym, taip arba pasiskolinęs, arba panašiai kalbėjo kaip nacionalinis susivienijimas. Koks skirtumas tarp šitų politinių jėgų ir kodėl taip skirtingai jom pavyko?
Čia nebus malonu. Nebus. Bet aš manau, pradžiai gal atsietim regionų partiją ir Tutkų. Aš manau, kad regionų partija yra visgi visai kito profilio partija. Okay. Su jie sieja gal tik tas toks, kai valdžioje yra Tėvynė sąjunga ir taip žmonių sąmoniai tiesiog Landsbergiai, tai tada atrodo, kad visus kritikuojančius esamą valdžią vienyje buvimas prieš esamą valdžią. Uh-huh. Ir tada atsiranda kažkoks toks jausmas tarsi panašumo tarp tokių kaip Inskrienės partija ir tokių kaip mūsų. Bet jis nėra pagristas, tik tai buvimas kritikų stovykloje ir sieja. O šiaip aš sakyčiau, kad regionų partija yra... Aš nepaminėjau dar dviejų jėgų, tai vat dabar pasižiūrėjau Krikščionių sąjungą ir partija Jaunoji Lietuva, matyt, irgi tiktų iš tą aptartinų jėgų. Taip. Mhm. Tai Pinskui vienį aš dėčiau labiau į tą stovyklą su darbo partija, su galbūt Skverneliu ir jų sėkmės ar nesėkmės priežastis analizuoti reikėtų. O čia kitos išvardytos, tai aš sakyčiau, pagrindiniai skirtumai yra du. Profesionalumas ir darbo etika. Ir tuoj pabandysiu išsiplėsti. Profesionalumas, tai čia nuo plakatų iki kalbų, iki to, kaip tu žiūri į debatus, į to, kaip tu žiūri į, nežinau, savo pasirodymą, savo argumentus, taip toliau. Čia mes turim galvoje turėti Petrą Gražulį, kai jį tas pasakoja, taip? Jie tai pasirinko, kad partijos veidas yra Petras Gražulis ir taip, dabar pridėra turėti galvoje Petrą Gražulį. Bet turbūt ir iš anksčiau atsimenam, ne tik, kad dėl galbūt negalėjimo, kažkokio neįpirkimo, bet principinis noras būdavo, kad visa vizualika, viskas, ką jie išleidžia per rinkimus ir kaip save pateikia, taip nu, kažkaip nu, buitiškai atrodytų, kaip pačių pasidaryti. Aš nežinau, kodėl, bet šitas visada buvo. Ir ta laikysena debatuose irgi tokia būdavo. Nu, tarsi žmonės nepasiruošė. Aš nežinau, kodėl. Ar jie negalėjo, ar jie nenorėjo, ar dabar tarkim Gražulis, tai aš nebejoju, kad jis negali, jis nenori. Jo yra vaidmuo būti točių, vat, rėkaujančių točių kažkočių provokatorium ir jisai tą labai profesionaliai daro ir jisai yra apsisprendęs ir jam pasitvirtinė, nes jis daugybę kartų perrinktas vien mandatį, kad nu, toks yra jo vaidmuo, jis neva tai kovojo prieš Landsbergių klaną. Neva bet vienas yra... kabliukas vienas procento, tai nu, turėtų kažkoks varpus ir čia taip metai tai iš metų. Prieikim, palauk truputį dėl tų procentų, čia irgi reiks atskirai aptarti. Bet kitas dalykas yra dar svarbesnis, gal už tą profesionalumą. Visų tų partijų nuostata yra, kad gyvenam kažkaip tarp rinkimų, o kai ateis rinkimai, pabandom. Ir jie nieko nedaro. Arba aš nežinau, nematau, bet dievas žydomiuosi, sėku ir atrodo, turėčiau žinoti. Jie nieko nedaro, jie nerašo straipsnių, jie nerengia renginių, jie neleidžia laikraščio, jie nevykdo agitacijos. Nu, aš čia turiu pataisyti tamstą, kai kurie jų atstovai leidžia ir knygas, ir rašo straipsnius, tai, nu, tai, ne, tai publikuojasi tą Alkę ir kartais netgi kažkur kitur mes nu, turim. Bet tai yra žmogaus asmeninė veikla. Tai nėra sisteminga veikla. Aš turbūt įsivaizduoju ir tai irgi daug pasako. Aš kartu manau, kad mes kalbam apie Marių Kundrotą, kuris ir knygą išleido, ir straipsnius rašo, ir šaunu, bet kaip labai jis išsiskiria savo visoje aplinkoje šituo požiūriu. Labai išsiskiria. Tai šitas dalykas jis labai daug lemia. Mes manom, ir gal reiktų dar prieš tai pabaigti, yra nuolatinis tikėjimas, kad turi vykti kažkoks stebuklas ir to stebuklo, nu, kuris išneštų į parlamento lygį, į peržengimą to slenkščio patekimo į parlamentą ir stebuklo tikimasi dviem formom. Arba stebuklas turi vykti kažkokią tautos bangą, ko buvo tikimasi šeimų maršą, pavyzdžiui. Aš čia dabar jau nekonkrečiai apie tautininkus kalbu, aš kalbu apskritai apie tas, vat, kaip mėgsta save vadinti tautinėm jėgom. Va, vyksta maršas ir čia dabar kažkas labai didelio įvyks. Ir kaip sakiau, ir tam 15 minučių, ar kuriam interviu iš karto po rinkimų, šitas tikėjimas nieko nepagristas. Visi gaivališki pasipiktinimo judėjimai, jie nevirsta tvariais ilgalaikiais dalykais. Pasipiktinimas nesuvienyje ilgam, jisai suvienyje išreikšta pasipiktinimo, po to pradeda ištieti, kad o tai pala, tai aš ir tie, kuriais kartu mes piktinomės, mes turim labai skirtingas pažiūras ir labai greitai tai susipjauna ir subyra. Tai tikėjimas, kad tautos banga išnešis staigius pokyčius yra nieko nepagristas. Kitas tikėjimas yra, kad susivienijimas, dirbtinis partijų susivienijimas, vat, susidės tada susisumos balsai ir tada tai jau praeisim. Ir šituo, aš nežinau, man atrodo, kad aš suaugau ir pradėjau politiką domėtis jau vėliau, negu kad jau egzistavo šita mitologija ir tie bandymai. 12 metais tikrai buvo bandymas, ten, atrodo, už Lietuvą Lietuvoje vadinosi, 4 partijos susivienijo, ėjo, surinko procentą. Po to, kurį laiką, man atrodo, šito nebuvo.
Dabar pats pradėjai kalbėti nuo tautininkų. Buvo tautininkai, 17 metais atrodo susijungė su respublikonais, tada 20 bent de facto, nes kartu rinkimuose dalyvavo, susijungė su centristais Puteikio perimtais. Aš juos prisimenu 2007, tai jie vat, nuo tada jau jungiasi ir telkė. Ir 22 atrodo oficialiai jau susijungė su Gražuliu po rinkimu. Tai yra keturias dar, partijas. Dar buvo jaunatė neprijungė vienu metu prieš rinkimus. Bet susipyko. Ja. Tai yra keturias partijas jungianti dabar tą partiją Gražulio. Tai jau susivienimo įsikūnymas. Partijų vienimo, tai tiesiog susivienimas. Ir per visus tuos etapus, kaip procentas, tai procentas. Kodėl? Nes tai nieko nesukuria jokio nei jėgos jausmo žmonėms, nei matymo, kad tai yra nuoširdus darbas. Nuoširdaus darbo ir kažkokios lyderystės, matymo ten savo potencialių atstovų nuo to, kad susijungė tos partijos, kurios nieko niekada nerinko, neatsiranda. Ir tas tikėjimas, kad čia dar sujungus, nu, va, paminėjai pabaigoje Krikščionių sąjungą, Jaunąją Lietuvą, jeigu jos dar irgi prisijungtų, aš žinau, nes ir mane pasiekė tie atgarsiai, kad nuolatos vyksta kvietimai, kad ir tie turi susijungti ir dar ten kažką suranda, kad dar kažkas turi susijungti. Dievaži, aš manau, tegu visi susijungia ir vis tiek rezultatas bus tas pats. Nes tas jungimosi dalykas, jis yra visiška mitologija, jis nieko neveda. Vienintelis dalykas, kuris kur nors veda, aš taip tikiu ir aš manau, kad jie Vilniaus rezultatai tą gerokai patvirtina, yra nuoseklus, kantrus darbas po truputį audinant žmonės, kurie A, išgirsta, ką tu sakai, B, supranta, ką tu sakai, nes tai nesavaime ir neiš karto įvyksta, tam galbūt reikia kelių metų, ir C, patiki, kad tu esi tas iš tikrųjų, kuris čia ne vieną kartą pabandė oportunistiškai, o nuosekliai dirba prie to ir nori ir tiks pajėgs tave atstovauti. Štų trijų dalykų reikia. Ir tai vyksta lietai. Tai nežinau, aš manau, gal aš dabar čia labai optimistiškai nusteikęs, bet aš manau, kad tai tie Vilniaus rezultatai ir tas patikimas į tarybą, tie 4,5 ir šiek tiek 2%, jie va tą žinę siunčia. Ir tikiuosi, kad žmonės, kurie yra linkę balsuoti už tokias pažiūras, gerai, čia truputis agitacijos, žmonės, kurie linkę dabar balsuoti... Dabar jau galima. Dabar jau galima. Žmonės, kurie yra linkę balsuoti už tokias pažiūras, kurie jaučiasi konservatyvus ir nebeatstovaujami, nes nebėra parlamente jokių konservatyvų partijų. Jie dabar jau turėtų pastebėti, kad čia yra nebeišmestas balsas, čia yra aiškiai tampa ta vienintelė jėga, aplink kurią gali telktis tos pažiūros, jeigu iš viso aplink linką nors jos gali telktis, tai čia. Aš jau pamačiau iš karto po rinkimų, kad tų čia minėtų partijų atstovai tai tikrai taip nežada pradėti galvot. Ir toliau šneka apie tuos vienijimusis tarp partijų ir ten kaltina, kad įsivaizduok, kaip sudėbėjo. Šitas labai įdomus, man patiko, atrodo toks Tomas Baranauskas rašė. Kad toks Tomas Baranauskas. Taip, nacionalinis susivienijimas su savo nesivienijimu, nu tai čia ta prasme, kad tarp partijų, prarado mandatų, nes vat jeigu būtume visi kartu kažkaip paėję, tai gal būtume ir 4. Būtų 8% buvę. Nu nežinau, kas būtų, nu gal būtume atsėjai 4 mandatus laimėję. Kai tuo tarpu iš mano taško žiūrint, tai sąrašo, galutinio rezultatų sąrašo dugne buvo 3 partijos, kurios visos galėjo tiesiog nedalyvauti. 100%. Čia jos, jeigu jie bent tiek analizuoja politiką ir bent tiek supranta situaciją Vilniui, tai tikrai žinojo, kad tie rezultatai ir bus tokie, kokie bus. Jos visos 3 kartus surinko, man atrodo, 2,3%. Ir jų dalyvavimas tas kaip tik ką ir darė. Skaldė balsus ir visokiais būdais, nežinau, sąmoningai ar nesąmoningai, trukdė mum praeiti. Nepavyko, nesutrukdė, mes praėjom. Bet dabar būtinai visiems reikėtų pasižiūrėti tą lentelę ir patiems pasidaryti išvadas, kokį rezultatą pasiekė jie tuo dalyvavimu. Jo, tai tie minimos partijos kaip tik užima nuo galo 1, 2, 3 vietą. Tai čia galima sakyti, taip šaržuojant, kad jeigu centristai ir tautininkai būtų neėję kartu, tai galbūt būtų atėmę iš jūsų 0,5%, o kadangi ėjo kartu, tai neatėmė, žodžiu. Nu čia jau. Nu jo, čia aišku šaržuotai. Tai kaip ir aišku, žodžiu, tai skirtumas tarp nacionalinio susivienimo ir šitų jėgų vat, yra tas nuoseklus darbas. Ar yra kažkokių pažiūrų skirtumų, kurios būtų galima akcentuoti? Svarbiausias dalykas, aš manau, yra tas, kad mes pirmą mąstom, o po to dirbam. O dėl pažiūrų, tai čia reiktų leistis tada jau į detalės. Nes nu, ten Krikščionių sąjunga labai akcentuoja socialinį teisingumą ir krikščionybę. Mes nesam prieš tuos dalykus, bet mes jau taip neakcentuojam. Tautininkai akcentuoja tautinę kultūrą, bet vėl aš kaip čia teisingai ir pagarbiai pasakyti, nu, aš tiesiog nematau to rimto lygio pristatant savo idėjas ir visuminę kažkotę pasaulėžiūrą.
Gerai, tai manau, kad mes dar prieš pereidami prie klausimų turim aptarti dar vieną mitą, nes, nu kaip bejo, kaip bejo. Yra dalis visuomenininkų, kurie nuolat pabrėžia ir iš tų minėtų politinių jėgų, ir ne tik iš tų, kad visgi čia yra kažkoks satelitinis projektas. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Tai Vytautai, ar jūs esat satelitinis projektas? Ne, ne, nesam, aš kaip truputį ne į temą pradėsiu. Po rinkimų reikėjo pasikeisti tą ekrano paveiksliuką Facebook'e, nes didinė meditacija. Ir kurį laiką svaršiau užsidėti buvo toks sukurtas mimas, kur stovi trys Spider-Man'ai, rodo vienas į kitą ir ant jų parašyta Sinica Tėvynės sąjungos projektas, Sinica valstiečių projektas, Sinica Kremliaus projektas. Nes visi šitie trys mitai egzistuoja ir juos skleidžia atitinkamai tos grupės. Nu, Kremlio, tai, Kremliaus mitą, man atrodo, kaip sakoma, demitologizavot per pastaruosius metus. Aš manau, kad dar reikės. Reikės. Tėvynės sąjunga labiausiai skleidžia, kad mes esam Kremliaus projektas ir aš, pavyzdžiui, edituodamas Vilniui sutikau, labai nedaug, bet sutikau tokių labai piktų babučių, kurios sakė, jūs su savo Radžvilu ten dar Putiną atsivežtit, jūs Putinui dirbat, jūs Europos sąjungą kritikuojat. Sakiau, tai jūs už Landsbergį balsuojat ar ne? Už ką noriu, už tą ir balsuoju. Nu, žodžiu. Tai aš esu tikras, kad bent jau vyriausiai amžiaus kategorijai, tai tikrai dar yra žmonių, kurie tiki ir kurie turbūt gal partiniais tinklais ar kokiais yra pakankamai intensyviai Juknevičienių ir panašių, joms kalama, kad mes esam Kremliaus projektas. Aš nežinau, kokiais dar įmanoma viešais, viešu elgesiu, pasisakymais, parama Ukrainai ir dar kažko įrodinėti priešingai. Toliau tą darysim, nes vis tiek reikia įrodinėti, nes lėtas kalimas yra vienintelis dalykas, kuris pateičia žmonių mąstymą. Bet, nu, dabar ne apie šitą, dabar apie tai, kad mes konservatorių projektas, šitas kleidžia Janutinė su savo ten visą aplinką, skribiais ir taip toliau. Pastaruoju metu pradėjo skleis Nida Vasiliauskaitė ir turbūt dar plėsis tik šitas. Nida Vasiliauskaitė, man labai norėjęs jau vienoje vietoje parašyti komentarą į komentarą, bet Nida Vasiliauskaitė daugiausiai jūs kaltina, kad jūs esat vakserių projektas, žodžiu, tai va, tai bet čia dar kita istorija, kurias gal nesileiskim net į ją, žodžiu. Pfizer'o čia, tai. Nu, tas ve, ne, ir buvo paimta Vytauto Radžvilo pasisakymas apie skiepus ir pasakyta, kad, nu va, čia yra nacionalinis vienimas ir ko jūs iš jų norit, jie yra vakseriai, žodžiu. Labai manipuliatyviai valkiamas tas pasisakymas, bet, nu, apskritai tai. Aš niekada nesidėdėjau ir toliau nesidėdysiu. Per pandemiją mes buvom ir kaip partija ir aš asmeniškai už skiepus prieš prievartos priemonės, prieš galimybių pasą. Man atrodo, pirmi pasisatėm prieš ir visą laiką buvom prieš. Ir visada to pačiu satėm, kad rizikos grupėms reikia skiepytis. Tai čia, nu, tiesiog, for the record, ar ne? Nes vėlgi matau, kad čia dar viena tema, kurią nuolat meluojama. Na, čia STI jau dabar, jeigu turėtume, ką nors iš STI tamsta sakytų, rizikos grupės buvo dar daugiau vulnerable šitam aš tikrai barmalui. Žinau, aš tikrai žinau, kad Rimas Jankūnas tą patį išnetėjo. Taip, kad čia, nu, bet čia nukreipstam. Ja, tai konservatorių projektas. Man atrodo, kad nėra partijos Lietuvoje, kuriai labiau mes tenktume savo egzistavimu, negu kad konservatoriams. Ir tai yra nuoseklu ir logiška, mes atsiradom iš esmės todėl, kad nu, konservatoriai buvo ta partija, kuri faktiškai tai tuo neužsiemė, bet būdavo visada lūkestis visuomenė ir rinkėjai, už ją balsuodavo tam, kad jinai išlaikytų nacionalinę valstybę. Rūpintųsi tautinę savimonę, istorinę atmintim, patriotiniam nuostatom visuomeniai, taip toliau. Labai iš pradžių išlėto, po to vis greičiau, Tėvynė sąjunga nuo to visiškai nudreifavo, tapo liberalia ir aš sakyčiau leftistinė partija. Nu, kartos keičiasi. Kartos keičiasi, bet kartų kaita neprivalo pakeisti pažiūrų, ne? Nacionaliniam susivienim yra įvairių kartų. Jeigu tu esi populistinė partija, aš atsiprašau už tokį reiškimą, tai tu prisitaikė prie situacijos. Na taip, čia geras klausimas. Ar partijos turi prisitaikyti prie visuomenės, ar turi laikyti savo ir tuo pačiu laikydamosi savo nuostatų formuoti ir visuomenės. Čia ilga diskusija, bet Tėvynės sąjungai tapus tokia, mes tiesiog matėm ir aš pats atsimenu prieš 10 metų, aš dar taip nežiūrėjau, bet jeigu pastarojo 10-mečio pradėjau žiūrėti, kad Lietuvoje būtinai reikia partijos, kuri būtų už nacionalinę valstybę prieš jos ištirpimą, nu, sakykim, globalizme. Ir kad niekas kitas to nepadarys, nes jau prieš tai šitoj laidoje aptarėm, kodėl niekas nepadarys, nes tie, kurie nuolat bando daryti, tą daro labai neprofesionaliai ir net nelabai atrodo, kad nuoširdžiai stengiasi. Tai va, ir tapom, susikūrėm, pradėjom kalbėti būtent
tą patį, kad Tėvynės sąjunga nebėra konservatoriai ir jums laikas žiūrėti kitur, tai yra į mus. Ir tuoj pabaigsiu, tuoj pabaigsiu. Vladas Gaidys, man labai patiko tas momentas. Sausio mėnesį ar vasario pradžioje buvo paskelbta Vilmorus apklausa apie Vilnių. Visgi apklausos nemeluoja, čia irgi vienas dalykas sužinojom. Čia reikia tiesą sakant, nacionalinės, kaip melavo, taip meluoja, aš manau, labai įdomus momentas, bet nepamest man Vlado Gaidžio, primink, jeigu ką. Bet labai įdomus momentas. Vasario mėnesį prasidėjo apklausos Vilniuje, viena po kitos, prasidėjo nuo Zuoko užsakytos, 4 iš eilės apklausos parodė mums po 4 su trupučiu procentu. Skirtingos. Viena iš jų buvo ten ta Laisvės partijos užsakyta nors stato ir ten ją diskreditavo kaip su labai mažai respondentų, nu bet sakykim, 3 ar 4, bet visos rodė virš 4. Ir tuo pačiu metu dar įsipainiojo viena apklausa Baltijos tyrimo, atrodo, kuri iš senos inercijos vis dar parašė, kad mes gausim 0,1 Lietuvoje. Nes jie visada taip sakydavo. Nacionalinis vienimas paskutinis, 0,1. Kuri? Baltijos tyrimai. 0,1. Nors tas pats Baltijos tyrimai, neatsimenu, kuriems iš tų kandidatų, gal Benkunskui davė rezultatą, kad Vilniuje mes virš 4. Bet Lietuvoje 0,1. Ką jie anksčiau visada ir sakydavo. Ir jie prieš 20 metų rinkimus rašė, atrodo, kad mes surinksim 0,2. Bet Lietuvoje jūs netiek daug ir gavot, jeigu ten 1,33 ar kiek ten Lietuvoje. Per visą Lietuvą. Bet čia irgi vienas dalykas, kurį vis dar prisiminkim Gaidį. Bet čia yra dar vienas dalykas, kurį norisi pabrėžti. Mane gan nustebino, aš nežiūrėjau Panoramos pirmadienį. Man po to skambina, nu gal pavardėm nesakysiu, bet toks labai ištilus rezistentas. Nu, sako, tai noriu užjaust, labai gaila, sakau, dėl ko. Nu, tai nepatekot, 1% surinkot. Sakau, patekom, viskas labai gerai čia. Paaiškinau, apsidžiaugė, persimai, nepasveikino, taip toliau, sakau, tai kaip jūs čia išgirdot. Nu, tai per Panoramą rodė, kad jūs 1% surinkot. Nu, ir aš supratau, per visą Lietuvą surinkom 1%. Taip, mes dalyvavom 4 savivaldybėse iš tiek, iš 60. Daisim dar iki to, bet gaidžio nepanėsim, jo, kaip sakėjai. Tai va, tai, o Panoramą ką padarė, tiesiog pasakė sausą faktą. Surinko 1%, aišku, visiems, kas nesidilino ir nežino apie Vilnių ir iš vis, kur mes dalyvavom, tai atrodo, nu va, nu dar vienas beviltiškas projektas. Tai šitą norėtųsi perlaužti. Tas 1% yra baisi manipuliacija, nes dalyvavom 4. Jeigu tų 4 vidurį išsivesi, tai visai kad kitą gausi. Tai va, o Gaidys pasakė, komentuodamas tuos rezultatus, tuos mūsų virš 4%, kuriuos rodė Vilmorusas vasario pradžioje, kad sako, man iš visų charakteristikų, nes ten yra demografiniai pjūviai, mikrorajonai Vilniaus, sako, matosi, kad Tėvynės sąjungos rinkėjas jaunėja ir liberalėja, o visur, kur Tėvynės sąjunga praranda rinkėją, tai ten ateina, nu, ten atsiranda tas nacionalinio susivienimo rinkėjas. Ir Gaidžio išvada buvo, aš pažodžiu nepacituosiu, kad nacionalinis susivienimas tiesiog susirenka nusivylusius Tėvynės sąjungos rinkėjus. To negalima absoliutinti, ne vien taip yra, yra labai daug žmonių, kurie palaiko mus ir buvo, niekada nebuvo už Tėvynės sąjungą. Ir yra ten prieš Landsbergius ir dar koks nors ten tas jų naratyvas. Bet faktas tas, kad tai, ką mes visada norėjom padaryti kaip vieną iš pagrindinių dalykų, tai yra atverti žmonėm akis, kad Tėvynės sąjunga nebėra konservatyvi ir nedina nacionalinės valstybės, tas po truputį vyksta. Vilniuje tas yra kaip faktas jau akivaizdus, o visur kitur da, pažiūrėsim. Tai gerai, kad tą memą paminėjai, Vytautai, apie Spider-Maną. Pakalbėkim tada apie tą dar kitą projektą, žodžiu, kur Kas jie, aišku, gal prieš tai dar reikėtų paklausti, kad pabaigtume jau visai Tėvynės sąjungos temą. Visi tie, kurie mėgsta ten padaryti kažkokį ten faktų seką, sakykime taip, ir visai, kad nepamiršta paminėti, kad Vytautas Sinica buvo dabartinės vidaus reikalų ministrės patarėjas. Tai kas čia per karjeros tarpas, pliūpsnis, kaip čia iš Tėvynės sąjungos orbitos iš jos buvo iššauta, ar jie buvo iššauta, gal kažkokį tokį trumpą komentarą, kad žmonės, kurie niekad negirdėjo tos istorijos, šiek tiek suprastų, kodėl Vytautas Sinica buvo visuomeninių patarėjų Seime. Taip jau labai labai trumpai tai yra sunku. Tiesiai po studijų, atsiprašau, aš gavau tą pasiūlymą, nes jau studijų metais rašydavau viešo erdvėje, rašydavau konservatyviai, kaip jau minėjau, prieš 10 metų aš dar nelaikiau, kad beviltiška su ta Tėvynės sąjunga. Ir gavau pasiūlymą dirbti pas Bilotaitį, mes pakalbėjom ir sutikau. Ir tiesą sakant, tą kadenciją, kurią aš ten dirbau iki 16 metų, jinai man niekada nepadarė gėdos. Ir aš šiandien galiu dar tai pasakyti tą patį. Jinai niekada savo balsavimais mane padarė gėdos. Čia tie balsavimai, kurie buvo nuo 12 iki 16. Taip, taip, taip. Jinai visada balsavo konservatyviai. Tai prasme, būdavo balsavimų, kur ten yra partinė linija, kažkokiais nepasaulėžiniais klausimais dėl biudžeto ar dėl kažkokių tokių nu, hard temų, kurios yra nu, nevertybinės pavadinkim, kur mes turėjom skirtingus požiūrius, bet aš nelaikiau į raudonom linijom. Bet tais visais šeima, gyvybė, kalba, migracija taip toliau, niekada jinai nesielgė kaip liberalė. Iki kol neatėjo Gabrielius Landsbergis. Ir kitas dalykas man labai svarbus,
aš ten dirbdamas visada galėjau, ir tai buvo vienas iš mūsų susitarimo dalykų, kad aš ten dirbčiau, aš visada galėjau rašyti, ką galvoju, ir kritikuoti Tėvynės sąjungą. Ir čia reikia atiduoti, nežinau, pliusą pagarbą Kubiliui, su kurio politika aš labai nesutikau daug kur, ir aš jį nuolatos kritikavau, ir Kubilius, kaip turbūt brandus ir savim pasitikinti žmogus, visada reaguodavo su šypsenėlė tokia. Mes susitikdavom rytiniuose posėdžiuose, jis pasišplukodavo su manim, pakritikuodavo, ką aš apie jį parašiau, ir viskas. Ir viskas. Ir tai yra labai sveikas, normalus santykis. Niekada Bilotaitį niekas negrasino dėl to, kad aš kritikuoju Kubilių ir Tėvynės sąjungą. Kol neatėjo Gabrielius Landsbergis ir ant pirmo kritiško straipsnio nepaskambino ir nepareikalavo, kad tai čia jo nuomonė, tavo nuomonė, jis negali pas tave dirbti. Nu ir tuo baigėsi. Aš manau, laiku ir sveikai baigėsi, nes ta atmosfera, kuri ten po to susiformavo, tai aš vis tiek nebūčiau galėjęs ten dirbti. O be to galutinai paaiškėjo atėjus Gabrieliui Landsbergiui ir jo naujai kartai, kad čia yra absoliučiai beviltiškas reikalas Tėvynės sąjunga. Kaip konservatyvi, kaip liberali, gal bus gera partija, nežinau, leftistinė. Tai va, tik dar tada norėčiau vieną dalyką pridėti, jeigu galima, nors nepaklausė, bet čia man labai priminė su tais visais mitais. Pastoti Giedrė Gorienė buvo surengta laida vasario mėnesį. Ar čia negalima net tarti tą vardą? Galima, ir ten susirinko Gražulis, Gorodėckis ir Nida Vasiliauskaitė ir visą valandą skyrė visokiems faktiniams melams apie mus, mane, mūsų ten teglų eiseną vasario 16 ir taip toliau. Viskas nesvarbu, ištyrus vieną dalyką apie pinigus. Visi turėjo leitmotyvą, kad iš kur nacionalinis susivienijimas turi pinigų. Gražulis net pasakė, kad va čia žiūrėkit, ką buvo Sinicos plakatas didžiulis, o tada ten pat Benkunsko. Jie keičiasi, jie susitarė, nu, tarsi jis nežinotų, kaip tie plakatai užsakomi. Nu ir žodžiu, suprask, Tėvynės sąjunga turbūt finansuoja nacionalinį susivienimą kaip savo satelitinį projektą. Tai apie tuos pinigus aš čia irgi turbūt noriu pasidirti ir manau, kad čia yra kuo dirtis. Nu, tų postų buvo nemažai, bet aišku, galima... Visi mūsų pinigai yra iš nario mokesčių ir iš GPM paramos. Ir čia yra dar vienas pavyzdys to nuoseklaus, kantraus, varginančio darbo, kai tu lietai darai tai, ką darai. Susirinkti tuos ten, tarkim, praėjusiais metais, man atrodo, virš 60 tūkstančių iš GPM, kurie po to vat ir padengė visą tą Vilniaus kampaniją, yra sunku ir lietai ir ilgai trunka. Tai jau bet, tikrai. Bet atsiperka ir tiesą sakant, tai yra vienintelis, nežinau, vienintelis teisėtas, tai tikrai kelias ne parlamentiniai partijai vis dėlto išaukti ir tapti parlamentinė. Tai fondo neturit jokio. Jokio fondo neturim ir Tėvynės sąjunga neperveda, bet visi gali atsidaryti ir pasitikrinti štai žmonės, kurie palaiko perveda. Ir visai tikiu, kad nuo šių metų pervės dar daugiau, nes pamatė, kad tai pasiteisė. Nu gerai, tai tada dar žodžiu apie valstiečius pakalbėkime. Kažkurioje laidoje prieš N metų pas vieną garbų radio diktorių esat minėjęs, kad į koaliciją eitumėt su LVŽS žodžiu partija, jeigu nacionaliniame lygmenyje reikėtų sudaryti koaliciją. Ar kas nors pasikeitė per tuos ten, nežinau, 3-4 metus, kiek čia laiko praėjo? Ar ideologiškai ta politinė jėga yra artima nacionaliniam susivienimui? Atsiprašau, labai daug kas pasikeitė. Nesakau, kad atsakymas pasikeitė, bet aplinkybių pasikeitė begalybė. Svarbiausius dvi. Viena, jie suskilo nuo to pokalbio, jie suskilo su Skverneliu. Skvernelio visą tą hebra išėjo ir aš manau, kad tai yra gerai, čia yra pliusas. Tie valstiečiai, kurie liko, tapo grinesni ir labiau panašus, tiesą sakant, į mus. Čia tas, kur kandidatavo į Vilniaus merą, ir va, tada, panašus į jūs. Tada yra antras punktas, kas įvyko. Valstiečiai, į kuriuos aš va taip, kaip ką tik pasakiau, žiūrėjau prieš maždaug metus, per šituos savivaldos rinkimus sugalvojo, kad yra kažkodėl gera idėja prisirinkti odiozinių veikėjų į Orlauską Kauno rajone. Skrebi Janutienės ten bendra melo laidų vedėja Vilniui. Jų Jėteliūnas, aš nežinau, ar jiems buvo žinoma, man nebuvo žinoma, kad jis toks dėl Rusijos. Paaiškėjo, kad jis yra toks. Nelabai girdėjau noro kažkaip pasmerkti tą Jėteliūno laikyseną, tai ką iš čia šnetėjo, ten man kaip tik atrodė, kad Karbauskis bando užviniot, kad čia gal nieko točio, gal čia žmogus netaip suprastas ar dar kažką. Nu, jis nebuvo netaip suprastas. Kunsaičio ten tas atvejis irgi nežinau, ar jie bent darė kažkokį, nu, jeigu tu eini legionierių keliu, mes neinam legionierių keliu, bet jeigu tu eini legionierių keliu ir bandai, va, ten, aš įsivaizduoju, sudėtinga visur yra sukurti sąrašus ir surink kandidatų, ir tu imi kandidatus iš šalies, žinom, iš Bartoševičiaus istorijos, kad tai kartais gali baigtis, tai tu bent apie pažiūras išsiklausinėji, nu, ta prasme, pasitikrinti stulpelius raudonas linijas. Panašu, kad ne. Tai jie dabar turėjo tokią, manyčiau, kad nemažą krizę dėl to, kad prisirinko mano galvą bent jau, koks šitiktų žodis, abejotinų dėl Rusijos
kandidatų. Aš manau, kad jie, ir kol kas, Rusija nėra raudonoji linija. Kol kas tos krizės tikrai neišspręs. Aš žinau žmonių, kuriems yra, tikrai yra. Yra, nežinau, Veryga, Nekrošius, įvairūs kiti kandidatai, Eugenijus Jovaišas, su kuriuo irgi teko dirbti, kurie vienareikšmiškai yra Ukrainos pusėje ir nu, teisingoje geopolitiniai pusėje. Bet tuo pačiu metu yra partijos va, tolerancija šitam ir aš tikrai žiūrėsiu, kaip jie tą išspręs, nes jie privalo tą išspręsti. Kol kas tai nėra išspręsta. Bet labai yra lengva ranka taškomasi tais tokiais pažadais, su kuo neisi, eisi. Jeigu tu nori dalyvauti valdymo procesuose, Lietuvos politinė sistema, ir mes neveltui ją taip labai kritikuojam, ir ypač pirmininkas mūsų mėgsta akcentuoti, kad yra antisisteminė partija, kodėl? Dėl, kad supuvusi yra ta sistema. Visos partijos yra daugiau mažiau supanašėjusios savo veikimo būdais, tais tokiais nepotisniais, ir ideologinė nuostata vis labiau į centrą ir į leftizmą. Valstiečiuose to antrojo yra mažai, ar gal net ir visai nėra, bet iš esmės mūsų atstumas pasaulėžiūrinius, jeigu žiūrėtume politinį spektrą, nuo visų kitų partijų yra didelis. Dėl įvairių priežasčių. Vadinamos tradicinės partijos yra tapusios labai leftistinėm, vadinamos tos, kur ten vat, regionų partija, darbo partija, taip toliau, jos turi tą, kaip jį įvardyti, vis tiek meilikavimasi su sovietmečiu. Pagarba sovietmečio nostalgijai, atsargumas su Rusija. Tautinis komunizmas tai vadinasi. Tautinis komunizmas galbūt. Tai jo, ir dėl šitų dviejų dalykų, aišku, kad mes ir tiem esam labai tolimi. Ar tai užprogramuoja, kad mes privalom, kad ir kur pateksim nedalyvauti jokiose koalicijose? Ne. Tai mano ir per kampaniją, ir aš toliau to laikausi laikysena, yra, kad mes sėsim prie stalo su visais ir tarsimės, ar tai būtų Seimas. Ir tie patys valstiečiai, ir ne tik valstiečiai, sėdi ir tariesi ir žiūri, su kuriais gali susitarti dėl kuo daugiau dalykų, kuo daugiau mūsų programos dalykų. Ir nesakai iš anksto, kad ne. Priežastys iš anksto ne, tas pačias yra ir Vilniuje, ir tas pačias būtų ir Seime, jeigu mes ten pateksim. Su Laisvės partija neįmanoma, tai yra absoliutus antipodas, mes dėl nieko nesutarėm, o taip pat neįmanoma su tom, kurios laikysis pozicijos net ne tai, kad už Rusiją, bet gal už Rusiją. Ir kurios tai bus, tai nėra taip jau aišku. Reikia pastebėti po invazijos pernai tos Rusijos į Ukrainą. Partijos, kurios iki tol atrodė, kad yra tarsi ir už Rusiją, suvokė, kaip tai tapo labai užribiu, kaip pavojinga būti už Rusiją ir tapo daug atsardesnės. Aš nebūčiau toks Lenkų tikras, akcija žiūrint, pradėjo daug atsardžiau šnetėti. Pavyzdžiui, žiūrint rezultatus Klaipėdoj, tai aš manau, kad yra tam tikra niša atsidarius tų, kurie yra Rusijai neutralus arba sakykim taip, netgi žiūrintis kažkaip tai, nu, taip keistai. Nes, nu, ta politinė jėga, kuri Vilniui dabar varžosi antram turę dėl mero ir kuri Klaipėdai per plauką nepateko į antrą turą, nu, jie keistai tas meturi tenais. Nors, aišku, Artūras Zuokas mušas į krūtinę ir sako, kad mano firmos remia žodžiu ten ir aš čia darbais įrodžiau, bet, nu, mes girdėjom pasisakymus apie Maskvos namus, ten apie kitus dalykus. Jau aš net nenoriu analizuoti, ką ir kiek yra pasakęs gerbiamas Žemaitaitis. Bet tai kalbant tiesiai, Žemaitaitis Klaipėdoje antram ture, jeigu jis ten būtų, tai būtų kandidatas pro rusiškos Klaipėdos dalies. Teisingai? Nu, aš taip manau. Aš manau, kad jis tai, va, tos Klaipėdos rusus kažkaip tai pritraukė, savo pusė pritraukė. Kažko savas. Reikėtų, aišku, pat, kiek darbo partija ten surinko, bet aš manau, kad jis dalinasi su jais. Tos balsus. Ne, tai yra, tik tai klausimas, kas kiek bendra tendencija buvo tokių vat, abejotinos santykio su Rusija partijų, buvo geriau jau pabrėžti, kad jos prieš. Ir to laviravimo visočio vat, pavyzdys yra labiau pavienių politikų, ne, Žemaitaitis labai laviruoja. Nu, pavyzdžiui, o šita Širvintų merė. Buidokas, Gedvilo Širvintų merė, tai regionų partija ir aš sakyčiau, kad labai laviruoja ir vis pabrėžia tą pragmatinį požiūrį, ne, kad čia pirmiausia Lietuvos žmonės. Nu, kas yra teisingai, pirmiausia Lietuvos žmonės, bet supriešinti yra neteisinga, taip. Tai va, tai viso to yra, bet nacionalinių lygių partijų lyderiai ir parlamente esantis, tai ir tikrai man čia išskirtinis pavyzdys buvo Lenkų akcija, šoko muštis į krūtinę, kaip jie yra prieš Rusiją, kaip jie yra už Ukrainą, buvo, atsimenu, man įstrigo vasarą nacionalinis susitarimas ten dėl gynybos, kuris buvo gan lėkštas vien apie pinigus, bet ką tada darėti Lenkų akcija, man labai įstrigo. Per mažai, sako, čia per mažai, reik stirti daugiau, reik keturis ar tiek ten stirti, reik daryti daugiau. O, aš manau, kad Varšuvos poveikis čia yra. Jie supranta, kad jie negali susipykti su Varšuva ir reikia laikytis Varšuvos linijos. Nors dabar po Vilniaus išrinkimo kitą dieną Tomaševskis pašnekėjo vis tiek apie tai, kaip revoliucijos yra blogai ir tikrai kalbėjo ten apie Maidaną ir kad Maidanas, supras, buvo blogai. Tai vis tiek to yra vat neaiškumo ir tas aiškumas mums su kuo nors einant į koaliciją,
Ar savivaldoje, ar Seime reiktų aiškumo dėl geopolitikos, be abejo. Gerai, tai dar kalbant apie valstiečius, buvo klausimas. Valstiečiai prieš rinkimus nuviliojo, ar, sakykime, taip anksčiau negu prieš rinkimus, žodžiu, kažkaip tai iš nacionalinio susivienimo orbitos ištraukė vieną jauną ryškų veidą, kuris nors ir iš Klaipėdos, bet atrodė asme, sakykime taip, labiau jūsų žmogus, bet išėjo boliauti. Kas čia nutiko? Kalbame apie Dovilą Petkų. Aš pralaimėjau viskio butelį per tai. Jo, nu vešito mes negalim reklamuoti. Vytautas Džeko tokį didelį buteliuką atvežė, nes aš jam sakiau prieš pusantrų metų, kad Dovilas išeis oboliauti, o Vytas sakė, ne. Nu va, pareklamavom. Taip, tai buvo, aš nelabai galiu visų detalių išskleisti, bet... Ne, nereikia visų detalių. Principą gal kokį. Principas toks. Buvo priežasčių, objektyvių priežasčių, dėl kurių Dovilas nacionaliniam susivienijime negalėjo padaryti politinės karjeros. Ar man užduoti follow-up klausimą? Ne. Ir iš esmės jam buvo matyt pasirinkimas toks, ar nedaryti politinės karjeros, ar eiti daryti kažkur kitur. Bet gal čia problema yra, jeigu žmogus negalėjo padaryti politinės karjeros jūsų partijai? Problema kieno. Buvo, aš sakau, aš buvo objektyvių priežasčių, kodėl jis buvo praradęs pasitikėjimą. Tai, nu, taip yra. Ir aš tuo nenoriu kažkaip varyti ant jo, žmonės padaro klaidų ir čia... Tas išėjimas į valstiečius, aš nemanau, kad buvo klaida. Jam reikėjo kažkur eiti ir jis pasirinko. Nu gerai, matau, kad šitą temą visą tai skausmingą. Nenoriu, kad ašarą pradėtų rėdėti. Etika, ne, aš neapsiverksiu. Tiesiog man atrodo, kad būtų padaru nepradėti detalių kažkokių tai narstyti. Nu gerai, tai tada pereikim prie pagrindinės nacionalinio susivienimo problemos. Tai nežinau, kiek čia kam jinai yra... svarbi iš vidinių partijos žodžiu, žmonių, bet žmonėm, kurie yra dešinieji, problema yra tikrai, tikrai aktuali ir vat, Tomas, mūsų patronas, ją labai gerai įgarsino. Žodžiu, gal netgi praplėškim šiek tiek. Dešinė, kultūrinė dešinė ir sakykim taip, ekonominė kairė. Čia populizmas, ar čia nesusipratimas, ar čia kaip yra vat, su ekonominė politinės partijos dedamąja, nes aš tikrai žinau iš to burbulo, sakykim, dešiniosios pakraipos tokių jaunų, rimtų žmonių, kurie nu visaip kaip galėtų palaikyti šitą politinę jėgą, bet kaip pamato jos mokestinę, asme, požiūrį ekonomiką, jiem kažkaip atrodo, kad nu, kokie jūs dešinėjai. Asme. Kas čia yra, Vytau, tai papasakau. Aš niekaip negaliu sutikti, ir jau ne pirmas kartas, kad mūsų ta politika yra kairioji. Kodėl? Todėl, kad iš esmės čia viskas susiveda dažniausiai požiūrį, kad reikia progresinių mokesčių. Ir nacionalinis susivienimas mano, kad reikia progresinių mokesčių. Ir tai nereiškia, kad jis mano, kad reikia didinti mokesčius, jie tiesiog turi būti labiau teisingi. Ir dar manom, aš bent tai tikrai manau, kad progresiniai mokesčiai yra common sense. Kai pasižiūri pasaulį, visas faktiškai vakarų šalis, tas vadinamas brandžias demokratijas, visur yra progresiniai mokesčiai. Mes esame ypatingi savo plokščiais mokesčiais ir čia nėra kuo didžiuotis. Ta prasme, kaip, nu nežinau, su kuo palyginti. Čia dabar Vaidas Navickas ploja rankomis tai, ir tai sako, yra gan radikalu, ekonomikoje tai yra gan radikalu ir kraštutinis požiūris būti už plokščius mokesčius. Diskusija yra apie tai, kokie tie progresiniai turi būti. Ir mes esam ne už didelius progresinius, ne už prancūziškus, bet visi žino, JAF yra progresiniai mokesčiai, UK yra progresiniai mokesčiai. Ir jie nėra dideli palyginus su kontinentinė Europa, bet jie yra. Mes esam laukiniai vakarai savo mokesčių politiką. Ir mūsų apmokestinimas pajamų, ypač darbo pajamų, yra labai didelis, turbūt sutiksi. Didelis ir plokščias. Kas yra blogiausia kam? Nu, kuo smulkesnis verslas, tuo labiau skauda samdyti darbuotojų. Tai man tai čia yra apie tai. Ir apskritai laikysena, mūsų tas nacionalizmas lemia, kad mes esam, nu, kaip, negali sakyti prieš tarptautines korporacijas, neturiu nieko prieš užsienio investicijas. Bet prioritetas, jeigu politika visada yra prioritetai, prioritetas turi būti vietiniam, smulkiam, vidutiniam verslui. Ir sąlygom jam pirmiausia atsirasti, o po to aukti ir išlikti. Kai ten Kubilius dalindavo Barklajui nuolaidas, kad jis čia ateitų ir jis būdavo, aišku, tol, kol tos nuolaidos būdavo, jos baigdavosi, jis išeina. Tai va čia yra ne ta politika, kurios mes norim.
Tai mano galva, kai paėmė visumą viso to, ką mes manom apie ekonomiką, tai yra, nu, vadinkim, vidurio kelias ar kas nori, kas centrizmas. Yra, kas yra nacionalinio susivienimo ekonomikos veidas? Aš čia taip paklausiu. Ar yra žmonių, kurie, tasme, dedikuoja, nu, žinom, kad Vytautas, pavyzdžiui, nu, beveik aišku, kokias sritis jisai kuruoja, bet aš spėju ne ekonomiką. Ne ekonomika. Ir nėra tokio veido, nėra viešo žmogaus, kuris vataitų į politiką, būtų aiškiai norintis būti kandidatu ir būtų ekonomikos veidas. Buvo ir yra, tiesą sakant, žmonių, kurie nenori eiti į politiką, būti viešais veidais, bet sutinka dirbti prie ekonominių klausimų, kai juos reikia analizuoti ir ruošti programos dalykus, taip toliau. Bet va to veido labai sunku įrasti. Jeigu yra nacionalistinių pažiūrų ekonomistas, norintis tapti viešų asmenių nacionaliniam susivienime ir gyvendinti savo idėjas, labai kviečiam parašyti man. Nu va, girdėjot. Supratau, tai esmė, nematai čia nesusipratimo, tai ar to, kad tam keturių kvadrantų, žodžiu, skirstime politinių jėgų visgi ne dešiniai pusėje ekonominė politika, žodžiu, nacionalinio susivienimo. Nematau. Suprantu, kodėl kiti mato, bet pats nematau ir bandžiau paaiškinti, kodėl. Nu, okei, tvarkoj. Tai dabar, kai perėjom, žodžiu, šitą visą reikalą apsvarstėm, galima dar šiek tiek galbūt prasiplėsti. Tai vat minėjai, kad keturiose vietose dalyvavot. Ne kažką ten tose trijose kitose. Jo. Kaune buvo tikrai ne kas, bet tai buvo iš esmės užprogramuota, nes Kaunas neiškėlė mero. Ir aš jiems patiems, nu, turiu galvoje, nacionalinis susivienimas Kaune neiškėlė mero. Ir aš jiems patiems tą patį sakiau ir galiu turbūt ir viešai pasakyti, sudėtingas labai už darbą, pastangas, komanda ten puikiai dirbo ir nežiūrėjo pro pirštus. Bet visi žino, kad viešumoje, arba dabar turi progą pažiūrėti atgal ir reflektuoti, viešo erdvėj matėsi mero rinkimai. Mero kandidatų debatai, merų straipsniai, diskusijos ten politologų apie tai, kokie merai kur eina. Viešo erdvėj tarybų sąrašų rinkimų kaip tokių nesimatė. Buvo vieninteliai VRK debatai, kurie tik online egzistavo kažkur įdėti, kas nori susirasti LRT mediatekoj. Tai šitas dalykas lėmė, kad mano galva stiprus ir geras Kauno sąrašas, su įvairių sričių profesoriais, daktarais ir taip toliau, ir tiksliukais, ir humanitarais, ir visuomenininkais. Jis tiesiog va, dėl šitos priežasties negalėjo kažko reikšmingiau patraukti. Aš manau, kad jeigu mes būtume ten išsikėlę merą, automatiškai būtų pasidvigubinę. Nejuokauju. Aš supratau, jeigu jūs būtumėt, pavyzdžiui, praeitie žvalgą pakvietę į merus, tai manau, rezultatas būtų buvęs kitoks. Būtų buvęs geras rezultatas, bet tai nebūtų sąžininga, nes žmogus pusę laiko dabar turbūt praleidžia važinėdamas pirmyn atgal į Ukrainą ir nu koks jis, čia būtų kaip Laisvės partija su Bertuliu padarė, ne? Iškėlė bičą į merus ir jisai į Antarktidą išvažiavo užpakalę rodyt. Tai, nu, faina, geras PR'as. Nu, ar bet tikrai rodė? Rodė. Aš nežinau. Rodė. Ai, čia fetišas yra rodyti. Taip, bet nu, tai nėra atsakinga, nėra rimta. Aš manau, kad taip negalima daryti. O dar dvi vietos buvo Ignalina ir Trakai. Ignalinoj pritrūko 10 balsų. Dabar vyksta perskaičiavimas, tiesą sakant, nes kai labai mažai būna skirtumas. 10 balsų patekti iki mandato, taip, 10 balsų. Tai va, tai skaičiuoja ten, gal perskaičias, gal pasiseks, nežinau. Bet kuriuo atveju aš ten labai didžiuosi žmonėm, nes nebuvo jokio ryškaus vardo kažkokio veido, kuris trauktų. Tiesiog buvo kompanija žmonių, daugiausia tokių pareigūnų profesijos, kurie susirinko, daug dirbo ir va, padarė tos lygioj vietoj, nes prieš tai mes Ignalinoje neturėjom nieko. Padarė faktiškai 4% be 10 balsų. O Trakuose tai liūdna, nes Aušratas... Nes dirbta buvo daug. Dirbta buvo daug, kandidatas į merus Ramūnas Aušratas surinko berods 4,5 ir jeigu partija būtų rinkus tą patį, tai būtų užtetė, bet partijas ten nepavyko sukabinti mero matomumo su partijos matomumu. Ir partija surinko apie procentą mažiau, 3,5, ten kažkiek tai panašiai, ir pritruko. Tai va, tai jeigu būtų sugebėjęs sukabinti šitą, tai būtų buvęs tas mandatas. Tai dėl Kauno nejaučiu nuoskaudos. O kaip atrodo, kodėl Trakuose nepavyko sukabinti? Kur čia tos priežastys? Nežinau, reiks gilintis. Galbūt pati kampanija buvo daugiausia vien į merą. Mes, pavyzdžiui, ką darėm Vilniui, aš nežinau, ar tai čia per daug spekuliacijos, nežinau, ar tai padėjo, bet mes matėm būtinybę, kad aš esu, nu, kaip labiau žinomas, ar ne, negu partijos vardas. Ir kad mes turim... Bet surinkos mažiau negu partija. Taip, ir galėsiu paaiškinti, kodėl manau taip. Aš irgi turiu paaiškinti, čia manau, visi turi. Bet mes proaktyviai labai stengiamės visur siet. Mes buvom vieninteliai, ne tik, kad vieninteliai, kurie sausi kabėjo su tais stendais visam Vilniui, bet ir vieninteliai, kurių stendas buvo
kandidatas į merus ir jo komanda, o ne vien kandidatas į merus. Nes ten, tarkim, buvo atvejai, kur Benkunskas, kaip nu, nelabai žinomas žmogus, visur save statė su Šimonyte, kad jisai vat su Šimonyte, arba ten kitur Tomaševskis su minė žmonių. Nu, visokių tų variantų buvo. Bet kandidatas su savo sąrašo antru, trečiu numeriu, man atrodo, mes vieninteliai. Ir visur akcentavom kandidatai į Seim, į merus ir tarybos narius. Kodėl nedėjo tos nuotraukos, kurie pasidarino vienas iš jūsų trejetuko žmonių, žodžiu, į plakatus, kur sąrašo lyderis išsišiepęs? Ten aš ją įdėjau po pergalės. Aš ją laikiau rinkimų rezultatams. Kažkaip maniau, kad labiausiai tiks. Ir nu, nerimta būtų. Beje, specialistų patarimai, dar vienas dalykas, ko tautininkai niekada neklauso. Jeigu tu esi dar nelabai žinomas ir pirmą kartą pristatinėji visuomeniai, kitaip sakant, jeigu nesi kaip Zuokas, kurį visi žino ir jis tiesiog turi patikt, mano atveju priešingai dar labai daug kas nežino ir aš pirmą kartą prisistatau. Tu turi būti nu, maksimaliai rimtas, pakankamai formalus, solidus. Tu negali sau leisti, tarkim, plakatuose būti be kaklaraiščio. Tai yra, nu, tokie abecėlė. Tai šituos dalykus be abejo visus teisingai reikia padaryti, varnelę susidėti ir nu, neleisti savo tiesiog tyčia savo kenkti. Tai ten išdykus aplakato gali piradėlį valdyti Raskevičius, kai jisai žino, kad ten jį už tai gal rinks, kad jis valgo. Nu, su to, piragė, bet, su to piragėliu kažkaip nepaėjo. Bet mes tikrai nieko panašau savo neleidom. Supratau, tai kodėl dabar tada esminis klausimas, kodėl tik tai keturios vietos partija yra įsikūrus jau 3 metai? Kodėl tik tai tiek mažai vietų buvo nuspręsta kelti savo kandidatus? Todėl, kad yra bendra bėda, kad esam pirmiausia didmiesčių partija ir, nu kaip, nesam plačiai paskleidę po visą Lietuvą. Nu, gerai, bet tai Klaipėda, Šiauliai, Panevėžys. Va, ir čia visur įvyko tas pats, buvo sąrašai be poro žmonių. Arba sąrašai jau surinkti ir pora žmonių iš nu nežinau, išsigando, atsitraukė pačiai pabaigoje, patyrė kokį nors spaudimą darbovietėj. Tai dėl Panevėžio taip negaliu sakyti, bet ir Klaipėda, ir Šiauliai, tai 100% buvo vietos, kur jau faktiškai buvo sąrašas. Ir jau pačiam finišė prieš tai, kai reikia jį priduoti, pritrūko pora žmonių. Nu ir tada nebedalyvavo. Nu ir gaila, nežinau ar gaila, galbūt būtume nepajėdę visur skirti pakankamai dėmesio, lėšų taip toliau. Dabar jau nespekuliuosiu, bet aš manau, kad buvo dar gal iki 10 vietų Lietuvoje, kur galėjo būti sąrašai, bet mes laikėmės nuostatos, kad tai negali būti legionierių sąrašai. Tu prasme, tai vis tiek turi būti mūsų partijos. Kažkas gali dalyvauti. Vilniuje buvo viena moteris sąraše, kuri nebuvo mūsų partijos narė. Bet šiaip visur tai yra partijos nariai. Mes ten, vat, žinau, didžiuojasi tas pats Gražulis, kad jų kandidatas Telšiuose pateko į antrą turą. Bet tai yra legionierius kandidatas. Jis pats nepartinis ir dabar yra nepartinis ir visada veikia atskirai ir dabar tiesiog nu, priemė, nes sudėtinga didmiestyje yra sukurti komitetą, reikia labai daug žmonių. Tai mes vat, tuo keliu neėjom, kėlėm tik iš tikrųjų savo žmonės, kuriais po to galėsim pasitikėti, jeigu jie bus išrinkti, kurie laikysis, nežinau, partinės drausmės dar egzistuoja toks dalykas. Ir dėl to manėm, kad jau geriau nedaug, bet ten, kur gerai ir kur galim pasitikėti. Tai tas gerai, aišku, galiausiai nesibaigė mandatais. Aš buvau tikras, kad arba Ignalino, arba Trakose turi būti. Ir galiausiai nėra. Bet aš manau, kad tai vis tiek buvo teisingas veiksmas neiti legionierių keliu. Nu, tai bet čia peršasi klausimas, tai iki Seimo rinkimų ne tiek daug laiko. Aišku, dar bus kitų rinkimų čia iki to, bet kaip reikės kažkaip tai pakeisti šitą situaciją, nes, nu, matyt, jeigu kelstis tik tai keturiose vietose sudėtinga bus. Ne, tai kalbos nėra. Nu, žinot, mes jau turėjom tų nacionalinių rinkimų, turėjome parinkimus tai, dar tai, ne partijos vardu ir turėjom Seimo ir ten buvo per mažai. Kiek mes dabar žiūrėjom į visotės apylinkės Vilniuje, tai mes nu, daugiau kur dvigubinom ir dvigubai ir daugiau patėlėm lyginant su Seimo rinkimais, negu kad ne. Vilniuje, lyginant Seimo rinkimus ir savivaldos rinkimus, padvigubinot. Taip, atsiprašau. Ir aišku, negali sakyti, kad garantuotai taip visur, bet nu, manau, kad progresas vyksta ta kryptimo netitokia. Ir manau, kad jis turėtų įgauti pagreitį, bent jau viltis yra, kad tas išrinkimas ir įkvėpimas žmonių turėtų suteikti tam tikrą pagreitį. Jis tikrai suteikia tam tikrą pagreitį mums patiems, nu, dabar va, jau praėjo porą dienų ir jau buvo vidiniai apsitarimai, dėliojamasi, kur čia reikia važiuoti į rajonus, daryti renginius ir steigti tuos skyrius. Aš manau, kad dabar kaip čia akcentas turi būti ten, išnešti iš Vilniaus tą žinę, kad mes esam. O tarp kitko, vat, toks klausimas, kuris man kirba, kuris laikas ir nematau politinių jėgų, kurios šita linkme eina, dažniausiai būna einama priešinga linkme, vis dar yra politinių komitetų.
Tasme, taip, tai yra savivaldos rinkimų instrumentas, galbūt ten ideologinių dalykų nėra tiek daug, bet ar negalvojat, kad galėtų būti kelias, tasme, tapti plačiai ir pasklidusią partiją, integruoti kažkokią dalį komitetų į politinę jėgą? Ar niekad neteko bendrauti su kokiu nors komitetu? Aš aišku, galėsiu parekomenduoti, bet šitągi. Parekomenduok. Teko, su keliais teko, tiesiog tos kalbos galiausiai. Čia aš aišku, nekalbu apie vieningo Kauno, jeigu kam kyla idėjų, bet... Ne. Kol kas nepavyko. Tikrai nesam iš principo prieš ir galima kalbėtis ir šiek tiek kai kur jau kalbėjomės, bet kol kas nesutarėm. Nu, vėl, mes, kaip jau pastebėjot, mes nesam labai palaidi. Mes visada turim tas pasaulėžiūrines gan griežtas sąlygas, nu, ant ko reikia pasirašyti. Ne ant kažkokių pažadų mums, bet ant pasaulėžiūros, kokios programos reikia laikytis. Ir vėl neįvardysiu konkrečiai miesto, bet buvo tokių situacijų, kur atrodė, pačiam komitetui atrodė, kad jie yra vieningi, bet kai prasidėjo kalba su mumis, tai paaiškėjo, kad vieni labai liberalus tame komitete, kiti ne. Ir tada jie suprato, kad jie negali prisijungti. Tai va, tai, bet tikrai aš tai manau, kad su daug kuo reikia kalbėtis. Taip. Tarkit, kad mes dar čia nepalėtėm darbo vienas unikalus jūsų atvejis. Kaip tas rajonas vadinasi, kur jūsų žmogus ėjo kitame sąraše? Varėna. Varėna, teisingai, Varėna. Kaip pavyko, aš tiesą sakant, net nebuvau žiūrėjęs. Jo, Martynas Katelinas. Taip, Martynas Katelinas. Matau, turi šeši praėjo mandatai. Tai jisai ir Martynas praėjo, jis buvo antras sąraše ir praėjo. Situacija ten buvo kokia, ten irgi buvo vienas... Daug kas iš jūsų biškį juokėsi truputėlį, nes, nu, socialdemokratai ir nacionalinis susivienijimas. Gal čia yra proga šiek tiek paaiškinti, ten irgi buvo situacija, kur buvo perplauka nuo sąrašo, tas sąrašas buvo surinktas ir galiausiai, vat čia būtent tikrai buvo labai stiprus administracinis spaudimas, galiausiai keli žmonės atsisakė dalyvauti. Ir paskutiniam minutėm liko be sąrašo ir tada Martynui, kuris jau prieš tai buvo tarybos narys, buvo klausimas su savo tikrai dideliu žinomumu tame rajone arba tiesiog nedalyvauti ir išmesti tą vietą, kurią jis faktiškai turi tikrai tie pasiimti arba eiti su kažkuo kitu. Ir paradoksaliai, organiškai tas kažkas kitas buvo socdemai, todėl kad Varėnoje yra kažietos valdžia. Liberalo, ar kuo jis dabar ten... Komitetą turi, politinis komitetas draugė su jumis. Nu jo, bet ten liberalas. Ir pagrindinė opozicija buvo socdemai ir ta komanda ten Martynas su točiu Vidu Mikalausku, kurie visą laiką dirbo ranko ranko na pozicijoje su, nu, prieš kašėtos siautėjimą, kaip tai ten įvardinta. Tai va, ir bandymas... panašu, kad draugė su jumis komitetas neturi automatiškai daugumos, tai ten vyks įdomus dalykai. Ten vyks įdomus dalykai, aš nenoriu nusišnekėti, nesu įsigilinęs, bet kaip suprantu, ten klyba. Mes pasikviesim Martyną pasišnekėti. Pasikvieskit. Tai va, bet kuo aš noriu užbaigti, tai kad galiausiai baigėsi tuo, kad LSDP sudarinėjo tokį de facto opozicijos sąrašą, kiek aš žinau, ten apie 70% to sąrašo žmonių buvo nepartiniai. Tai Martynas irgi, kadangi kandidatavo ne su mumis, tai jam buvo pasakyta išstoti iš partijos ir jis ten irgi dalyvavo kaip nepartinis. Ir tą mandatą laimėjo. Aš nežinau, kas bus toliau, bet šiuo metu situacija tokia. Dar viena paskutinė aplinkybė, LSDP Varėnoje yra, kaip čia, suvirštinė, priėmė į save. Varėnui buvo labai stipri centro partija dar tais laikais, kai buvo Ozolas gyvas ir kai Ozolas pasitraukė iš politikos, tie žmonės tiesiog nusvarstė ar nunykti, ar kažkur nueiti. Ir nuėjo į LSDP. Tai Varėnos LSDP yra truputį kitoks negu visa Lietuva. Tai aš manau, kad visos politinės jėgos regionuose yra šiek tiek kitokios negu centriukas. Tą mes netgi galėjom įsitikinti. Liberalai ypač. Netgi mes galėjom įsitikinti, netgi ir Tėvynės sąjungos skyrių atsirado, kurie... Nu, tai prasėjinių istorijų. Kurie pasakė daug kai įdomių dalykų. Gerai, tai... Ar mes iš principo dar galvoju, kažką galėtume būsimų rinkimų fone... Nu, gerai, paklausim dar tojo klausimo. Tai akivaizdu, kad rinkimai ne kažką paėjo kai kuriom politiniam jėgom, tarkim, darbo partija. Ar matot galimybę kažkokį kiekį žmonių perimti iš šių regionuose? Nes, nu, gal ne visi žino, vienas iš jūsų Vilniaus sąrašo lyderių kažkada irgi yra buvęs darbo partijos narys. Tai vadinasi, viskas yra įmanoma, nors kad ir kaip būtų keista. Viskas yra įmanoma. Nu, kaip mes turim nuostatą nekviesti tų
nedaryti kooptavimų iš kitų partijų. Ten, kai visas tyrius pereina kaip bendruomenė ir tada tu turi iš esmės toti svetimkūnį partijos struktūrai. Bet mes tikrai kviečiam visus žmonės iš kitų partijų ir be partijų prisijungti, jeigu jie mato, kad jų partija nu, ar neturi perspektyvos, ar jie mato, kad jų pasaulėžiūra ten neatstovaujama, ar kad mūsų pasaulėžiūra teisinga. Ir jūs manėte iki šiol, kad jie neturi ateities, bet pasirodo turi. Ir augam ir stiprėjam. Tai drąsiai ateikit. Mūsų partijai, aš dabar nepasakysiu tikslios statistikos, bet apie 90% žmonių nebuvo jokioj partijoje prieš tapdami nacionalinio susivienimo steigėjais. Bet 10% buvo kažkokiose partijose. Ir mes nesam kategoriškai prieš, kad žmonės ateitų iš kitų partijų. Yra įvairiausių priežasčių ir motyvų, ir čia nėra kažkokia dėmė ir nuodėmė. Tai jeigu kažkas mato reikalą ateiti vienas, iš kitur ateikit. Baisi agitacija vyksta neredaguota epizode, nu, bet leisim pirmą kartą po sėkmingų rinkimų žiūrėjai pasidžiaugti. Paklausiai ir apie Petkų, ir apie Martyną. Tai taip, balansas tai, yra. Ne, tai visiškai esame... Kaip ten bežiūrėtum, tasme, šitie du žmonės iš tos jaunosios, sakykime, arba jaunesnės kartos jūsų partijos orbito žmonių, nu, jie buvo daugiau mažiau arba valstybinio, arba lokalių lygmenių žinomi. Ir panašu, kad jų dabar abiejų nėra, bet su vienu galbūt dar ne viskas prarasta. Tai šventas reikalas būtų apie to nepaklausti. Gerai, tai dabar tada paklausim tokių keletą, aš buvau pakankamai nustebęs, bet visgi pasirodo buvo klausimų, kurie, žodžiu, yra susiję su jumis ir jūsų santykiu su, žodžiu, krikščionybė. Tai vat yra keli klausimai, tai pradėkim gal nuo mažesnio klausimo, kuris suskirstytas, lengviau gal įvirškint bus. Nacionalinis susivienimas kaip viena pamatinių savo doktrinių laiko krikščionybę. Ar nemanote, jog Lietuvos visuomenė de facto yra sekuliari ir tai jums dažnu atveju kišo koja tiek aiškinant partijos vertybinės pozicijas, tiek norint patraukti savo pusę platesnį spektrą rinkėjų? Toks pirmas klausimas. Ne, įvairiais pjūviais ne. Aš manau ir tikrai tikiu, kad taip ir yra. Mes esam neklerikalinė partija. Ta prasme, mes nesiremiam bažinyčia kaip struktūra, kad jie už mus adituotų ar kažką. Mes nebandom adituoti visuomenės, kad ei, tapti tikinčiais, jeigu tokiais nesat. Esmė yra kokia. Mes sakom, ir tai yra visiška tiesa, kad Lietuvos visuomenės moralinės normos vyraujančios yra krikščioniškos moralinės normos. Ir kad tą reikia išsaugoti ir to laikytis. Ir čia kalbant tiek apie šeimą, tiek apie gyvybę, tiek apie ką tik tai nori. Dauguma... O kaip tiem metų laikų ir saulės šviesulių ir kitų garbintojams, ką jiem daryti, jeigu jie turi tautinės politinės tai pozicijas? Čia yra kiekvieno žmogaus atsisprendimas. Aš žinau, yra žmonių, kuriems jų religija nesutampanti su krikščionybe yra neįveikiama kliūtis prie mūsų prisijungti. Yra tokių žmonių. Yra žmonių, kurie netenčia mūsų vien dėl to. Bet daugiau yra žmonių, mano supratimu, kurie nepriklausomai nuo religijos, ar ten kokių rytų religijų būtų, ar tų pačių, nežinau... Čia aš ne apie rytų religijas pagonių, turėjau menį. Aš čia turėjau menį romuviečių kolektyvą. Ar dar ko nors, žinau, judėjų yra, kurie visi, suprasdami, kad religija jų nėra krikščionių, bet kad tiek, kiek tai yra reikšminga politiškai, tai yra kokias moralės normas reikia ginti valstybės gyvenime, tai sutampa jų požiūris su tuo, ko moko krikščionybė. Ir tada jiems tinka, mūsų komanda tinka ir patinka, kad mes būtent gintume tas, kaip mes vaidinam, krikščioniškas moralinės normas, klasikinės moralinės normas, Lietuvoje jos viešajam gyvenime. Pabrėžiu, aš niekada, arba jeigu kada nors taip dariau, tai vadinasi, paslydau, aš niekada needituoju religiniais argumentais, sakykime, už prigimtinę šeimą, prieš LGBT judėjimą, taip toliau. Visada tik tai racionaliais mokslo filosofijos ir dar kažko, bet ne religiniais. Aš manau, kad tai yra labai svarbu. Sekate Beno Šapiro, žodžiu, pėdomis šio klausimu. Taip. Gerai, čia ilgesnis klausimas, pabandysiu jį... Paskaityti, čia yra ištraukos iš jūsų programos, aš kaip suprantu, 5.4 ir 5.5, ar prisimenat, Vytai, arba pacituoti? Aš nemoku mintinai numeriais programos. Gerai, tvarkoju, tai žodžiu, 5.4 valstybės pareiga yra užtikrinti laisvą bažnyčios mokymo raišką visose viešoje gyvenimo srityse, nevaržant jos įvairiomis diskriminacijomis ar neapykantos kalbos draudimo formomis. Ar čia iš jūsų programos? Taip, nu, supratau. Tikrai taip. 5.5 visų religinių bendrijų nariams, jei tai neprieštarauja viešai tvarkai ir doroviai, taip pat turi būti užtikrinta sąžinės ir tikėjimo laisvė. Čia iš programos. Mano nuomonė, tai užmaskuota valstybinė religija. Tam net konstituciją reikėtų keisti ar ne.
Antra, ką manote apie Romuvos nepripažinimo ir Gintaro Grušo laiškelius Seimo nariams elgėsi tuomet? Ar sutiktumėt, kad Vilniuje viešai ir matomai būtų iškalti Gedimino žodžiai, o mes garbiname Dievą pagal savo pareigas ir visi turime vieną Dievą? Iš eilės. Ja. Aš manau, kad tos nuostatos, kurios čia pacituotos iš programos, tai yra gan common sense nuostatos ir tam tikrai nieko nereikia keisti, tas ir dabar yra įtvirtinta. Žodžiu, valstybinės religijos užmaskuotos nėra. Jokių būdų. Šiandien Lietuvos visuomenėje yra kiek ten 70% kurie save laiko krikščionimis ir yra, čia jau reiktų žiūrėti klausiant per visokius konkrečius, pavadinti moralės klausimus, nu, visuomenės paklausiant. Aš nebejoju, kad rastume ir to pačiu šeimos klausimu, kuris yra pats opiausias, jautriausias, tikrai randam, kad nu, visuomenė laikosi krikščioniško požiūrį. Ir susitarimai, visų pirma, sutartis su Šventuoju Sostu Lietuvos pasirašytos apie 2000 metus įtvirtina, kad Lietuvos valstybei būtų galimybė mokyti valstybinėse mokyklose katalikų tikėjimo. Nu, kaip tikybos pamokos, ar ne? Jos... Rinkėsi tarp tikybos ir etikos. Rinkėsi tarp tikybos ir etikos, taip. Tai va, tai šita galimybė, jinai turi būti ir jinai neturėtų būti varžoma. Ten neatsitiktinai yra įdėta apie neapykantos kalbą. Nes kokią mes tendenciją matom ir tikrai matėm prieš 2 metus teikdami partiją, tai kad nariškėja vakarų šalyse ir patruputį ateina į Lietuvą, kad ypač tos šeimos moralės klausimais, kurie yra jautrus ir svarbus, yra čiaupiama bažnyčia. Tiek kaip kunigai, kaip institucija, tiek ir jos nuostatos pasauliečių gyvenime. Sakoma, kad tai, ko moko bažnyčia, yra neapykanta įvairiams mažumoms ir kad to mokymo mokymas yra neapykantos sklaida. Ir tada tu atsiduri po straipsnių, ar baudžiamųjų, ar administracinių, ar tiesiog po cancel culture cenzūrą, kad nu, negali taip šnekėti, negali mokyti, kad kažkas yra nuodėmė, kažkas nenuodėmė, kad toks turi būti šeimos modelis, o ne kitoks, kad ten, tarkim, nežinau, abortas yra nieko gero. Kaip minimum, net jeigu tu netėli klausimą draust ar nedraust, šiandien radikalus kairieji kelia klausimą, kad čia reikia didžiuotis, kad čia yra labai gerai abortas, kad tai yra moters laisvės išraiška. Tai kaip minimum, man atrodo, ir jūs tikrai rastumėt sutarimą ir Lietuvos visuomenėje šituo klausimu, kad tai bet kuriuo atveju yra negerai, kad tai yra mažesnė blogybė gal kažkieno požiūriu, bet ne kažkas, kur reikia džiaugtis ir didžiuotis. Tai visi šitie dalykai, jie yra, nu, mano galva, dabar atsidūrė po... Kaip pavadinti? Cenzūros gniauštais galimais ir tas straipsnis yra visų pirma skirtas pabrėžti, kad Lietuvos valstybėje katalikybė ir jos moralės normos turi būti laisvos ir saugios nuo bet kokios cenzūros ir gali laisvai būti skleidžiamas. O po to, būtent todėl, kad netildų dviprasmybę, atskirų straipsnį yra pabrėžta, kad ir kitos religijos turi teisę laisvę būti praktikuojamas. Tai gerai, tai dabar tada apie Romuvos nepripažinimą ir Gintaro Grušo laiškelius Seimo nariams. Ką čia galima pakomentuoti? Tiesą sakant, aš nesusipažinęs su Gintaro Grušo laiškeliais. Aš esu susipažinęs okay. Ir čia situacija yra sudėtinga, todėl kad mano galva bažnyčia elgiasi labai neteisingai ir neoriai ir nenuosekliai iš toj vietoj. Kovodama, lobindama, nes tikrai Grušas siuntė laiškus Seimo nariams ir labai kovojo, atsakyčiau, daug aktyviau negu dėl šeimos klausimų kovojo, kad tik nebūtų įteisintas tas statusas Romuvai kaip oficialiai pripažįstamai valstybiniai religijai. Ko čia bijoma? Numatyti jos augimo, tos Romuvos, nes tai yra, kaip yra labai maža, bet santykinai labai auganti. Jų labai daugėja iš tos bendruomenės narių. Nu, man kaip tekusiam bendrauti su šita organizacija, tai aš nežinau, ko ten būtų galima bijotis ir kokio ten augimo, bet... Tai va, esmė yra kokia, kodėl man tai atrodo nenuseklau, todėl kad bažnyčia laikosi nuostatos nuo 62 atrodo metų, kad... Religijos laisvė yra teisingas dalykas. Religijos laisvė tai nėra tikėjimo laisvė. Religijos laisvė reiškia ne tai, kad visi gali praktikuoti savo tikėjimą, su kuo bažnyčia visada sutiko. Bet reiškia, kad valstybė turi būti neutrali religijų atžvilgiu ir visas religijas pripažinti ir nei vienai religijai neleisti diktuoti politinių sprendimų. Va tai yra religijos laisvė, iš valstybės taško žiūrint. Ir bažnyčia laikydamasi tokios pozicijos pritarė, kad kitos religijos irgi turėtų valstybės pripažinimą. Ir tas pripažinimas būna ne vienodo rango. Yra tradicinės religijos, kaip katalikybė, ortodoksai, hinduizmas. Nu, dar kelios, dabar neišvardinsiu visus. Budizmas, islamas. Jo. Ir yra religijos, kurios tiesiog yra valstybėje pripažįstamos, bet ne tų pačių statusų kaip katalikybė. Ir čia yra, patenka ten visokie 7 dienos adventistai, sekmininkai ir nu, tai, ką aš tiesiog vadinu moderniom krikščionybės sektom. Ir vat šito statuso, adventistų, sekmininkų ir panašių, to paties statuso norėjo Romuva.
ir jo niekaip negauna. Nors formaliai žiūrint, nėra jokių priežasčių jo nesuteikti. Ir iš esmės Seimo pareiga yra tiesiog tai, kaip yra sureguliuotas tas įstatymas, Seimas tiesiog sukakus metams, ten kalbėjo po 25 metų, nuo egzistavimo, suėjus tam laikui, jis tiesiog patvirtina. Tai yra formalumas. Patvirtina įvykusi faktą. O jie politizavo tą klausimą ir nepatvirtino. Iš esmės būtų teisinga, kad teisės aktai numatytų, jog tiesiog teisingumo ministerijoje yra uždedama varna ir kažkoks tarnautojas tą patvirtina. Ministras. Nes įstatymas, tas reguliavimas religijų statuso, jis nenumato jokios vietos diskusijai, ar gera, ar teisinga. Tai kokiais argumentais vadovaujantis valdančioji dauguma nepriima tada šito sprendimo? Grinai politizuotais argumentais, nenori. Bet nenori. Aiškina, kažkaip aiškina? Neaiškina. Buvo pritempimas Žygimanto Pavilionio, kad neva tai šitas judėjimas Romuviečių į sovietmečių, jis buvo palaikomas sovietų, kad jis yra įsteigtas vos ne KGB, kaip čia skaldyt, kiršint Lietuvoje žmonės, kad jis atitinka Dūdino koncepcijas, galiausiai, kad visa tai yra melas, buvo tarptautinių teismų. Europos žmogaus teisų teismo buvo pripažinta, kad tai yra šmeištas ir melas, ir buvo įsipareigotas atsiprašyti, bet va tokiais argumentais buvo apgintas tas klausimas Seime. Aš manau, kad šita istorija yra gan dėmė Lietuvos bažnyčiai. Ir tai aš sakau, ir romuviečiai tą puikiai žino, aš visą tai sakau manydamas, kad nu, jų tas tikėjimas yra klaidingas tikėjimas. Kad yra vienas teisingas tikėjimas katalikybė. Ir aš manau, kad visų tikėjimo atstovai apie savo tikėjimą turi taip manyti, kad jų tikėjimas vienintelis teisingas, kitaip jis neturi prasmės, jis yra tik psichologinė savipagalba. Bet taip manydamas, aš kartu matau teisinę sistemą ir ką bažnyčia apskritai sako apie kitas religijas, kad jos turi teisę egzistuoti ir gauti valstybės pripažinimą. Ir čia yra daroma visiškai nenuosekliai išimtis šitiems romuviečiams, išskiriant juos iš visų kitų modernių sektų. Jo, čia iš tikrųjų kada nors reikėtų padaryti epizodą apie šitą organizaciją ir ten asmenys įdomius joje, bet čia ateičiai kada nors. Tai tas trečioji klausimo dalis, ar sutiktumėt, kad Vilniuje viešai ir matomai būtų iškalti Gedimino žodžiai, ar mes gerbėme Dievą pagal savo apeigas ir visi turime vieną Dievą? Aš net, kaip, tai yra, šiandien tai yra visiškai nesąmonė tie žodžiai. Kaip ką tik sakiau, visi turi mintis, čia tas yra New Age judėjimas, visiškai postmodernus judėjimas ir paradoksaliai susijungia Gedimino žodžiai su šiandieno šita nesąmonė, kad visi skirtingai garbina tą patį dievą, tai vadinasi New Age. Šiandien tai būtų visiškai kvaila teikti ir visiškai, kaip istorinė frazė, jinai neturėtų jokio, nebūtų relevantiška šiandien. O kaip ideologinė frazė šiandieninė, jinai būtų visiškai neteisinga. Žodžiu, Gedimino žodžių jūs nekaltumėt. Aš būčiau prieš ir gal geresnių jo žodžių, kuriuos galima iškalti. Supratau. Nu gerai. Esame, kada nors gal detaliau pašnekėsim apie New Age'ą ir konkrečiai Romą. Taip, tai čia daug sveikinimų yra, kurių, aišku, mes neskaitysim, nes nu, čia neklausimai. Tvarkoj, tai... Ačiū visiems. Jo, teisingai. Va, da scrollinau iki to, ką dar reikėtų. Atmetus LGBT klausimus, kokie pagrindiniai Lietuvos dešiniųjų partijų skirtumai ir panašumai? Čia, aišku, tada reikėtų susitart, kas tas dešinės partijos Lietuvoje, bet ar kairiosios partijos gali būti tikrai konservatyvios? Vat du klausimai. Kairiosios partijos negali būti konservatyvios. Gal yra kokių labai keistų miksų kur nors Latino Amerikoje, nežinau, bet šiaip aš manau negali. Kairumo esmė yra progreso idėja, kad reikia perkurti žmogų ir normas. O... Bet pavyzdžiui, demokratai, kaip politinė partija Lietuvoje, žodžiu. Čia Skvernelio dabar. Nu, ar nėra čia, ten kažkaip bandoma subalon, tasme, tarp to Mylino ir nežinau, ten kokias bet nors, ten yra dar viena partija be pasaulyje, žodžiu. Valstiečių atstovų, ten Baškienės ir kitų. Kai Skvernelis sukūrė tą atskirą partiją ir paskelbė ten prisistatančiam savo kalboje ir tekste, kad mes būsim vertybėmis tautišti, o ekonomiškai solidarūs ar kairieji, tai jis melavo ir ten, ir ten. Jis yra visiškas kairysis vertybėse, ta prasme, už progresą ir nieko tautiško. Dabar čia nesiplėsiu, bet parašiau net straipsnį LRT tai įrodinėdamas. Ir tuo pačiu metu jis yra ekonominis, va tas liberalas, kurio nori čia tiek, kad mes būtume. Visiškai ta idėja, kad kuo mažiau valstybės, kuo mažiau viešųjų paslaugų, kuo daugiau visko privatizuoti ir atiduoti rinkai. Jis visą tą darė, čia ne apie žodžius kalba. Jis būdamas premjeru, jo ministrai visą tą darė, jis visą tą laimino.
viską iš atiduoti rinkai arba kvazi rinkai, kas yra dar blogiau. Nu, bet ten ne visi buvo jo ministrai. Ten yra baisus buvo miksas. Gavęs ministrų iš Grybauskaitės. Nu, gal, bet jis niekada su tuo nekovojo. Mhm. Jeigu manyt, kad jis buvo įkaitas, ten kažkoks tai kažkokių spaudimų. Aš tikrai manau, kad Karbauskis jo nevaldė. Jis darė, ką norėjo, labiau jis šantažavo Karbauskį. Ir tikrai laikau jį atsakingu už visus vyriausybės sprendimus. Bet gerai, o apie dešiniuosius? Aš įterpsiu vieną klausimą iki dešiniųjų. Kai kuriems žmonėms gali susidaryti toks įspūdis, klausant Vytauto Sinicos, kad Vytauto Sinica kažkokia turi prielankumą Ramūnui Karbauskiui. Vat čia aš noriu dar paklausyti. Jis šiaip pozityvio iš viso, jis yra pateikiamas kaip politikas. Ne, aš nejaučiu jokio prielankumo, aš tiesiog, aš čia kaip tik, jeigu ir plėstis apie jų tą valdymo kadenciją, aš manau, kad labai rizikingais dalykais Lietuvos likimu lošė Ramūnas Karbauskis, padarydamas tą sąjungą su Skverneliu, kurioje jis neturėjo svertų tą Skvernelį valdyti ir Skvernelis iš esmės darė, ką norėjo. Jis kitaip nebūtų laimės rinkimų. Nu tai taip, tai klausimas, ar šita rizika buvo pagrįsta ir atsakinga. Man čia primena tą riziką, kurią darė konservatoriai su Taivanu. Pabandom padėti, o kas bus, nu jeigu ką, tai čia Lietuvos žmonės priims pasiekmes, o mes jeigu pasiseks, tai tada mes būsim herojai, gal kokį apdovanojimą gausim ar kažką už žmogaus teisų gynimą pasaulyje. Tai aš nesakiau, kad motyvai panašus ar ką, bet Karbauskis norėjo valdyti ir priėmė Skvernelį su viltimi, kad kažkiek galės valdyti su juo, bet realiai negalėdamas suvaldyti paties Skvernelį. Ir aš manau, kad jam tai buvo aišku. Ir blogus darbus, mano akimis iš mano pasaulėžiūros taško, per tą kadenciją blogus darbus darė Skvernelis. Miškų reforma, visokie va ten Igničio, tie, kur dabar jie ginčiasi, kad vienas nežinojo, kitas nežinojo, nu viską jie žinojo, neįmanoma nežinot. Viską tą darė Skvernelis. Bet sukūrė tam sąlygas, iš esmės netyčiau suvokdamas, kad tai bus Karbauskis. Tai nežinau, kurį aš čia iš jų dinu. Kritikuoti, natūraliai kritikuoti tenka dažniausiai Skvernelį, nes sprendimai jo. Bet jį ten pastatė ir pasodino į sostą Karbauskis. Nu taip, tai Ramūnas turėjo tokį ypatingą poziciją tam Seime ir pareigas pasirinko. Čia atskiriai motyvai. Gerai, tai tada dėl tų atmetus LGBT, kokie pagrindiniai Lietuvos dešiniųjų partijų skirtumai ir panašumai? Kas Lietuvoje yra dešinės partijos? Nu, vat geras klausimas. Tai paprastai būtų galima sakyti, kad gerai, pradėkime nuo kitur. Liberalai tradiciškai vadinami dešiniaisiais, bet aš manau, kad nuoseklių liberalų Lietuvos politikoje ir apskritai beveik niekur politikoje nebėra. Visi jie tapo nebe pažiūrų įvairovės šalininkais, o privalomos įvairovės, tos mažumų įvairovės šalininkais, kas yra leftizmas ir dabar visi liberalai virtė leftistais. Pavienių asmenų nuoseklių yra, bet partijų ne. Tėvynė sąjunga, kaip didžiausia dešiniaja laikoma partija, iš esmės irgi juda ir faktiškai nujudėjo galutinai link leftizmo. Kuo tai reiškiasi be šeimos klausimų, nacionaliniais klausimais? Požiūriu į sienas, į integracijos Europoje mastą, į kalbą, ar jinai turi būti tvirtinama, stiprinama valstybinė kalba, ar turi būti įvairovė kalbos kuo didesnė. Bet dėl sienų, Vytautai, ar mes girdim iš Tėvynės sąjungos netgi tų liberalių atstovų, kad sienos nereikalingos, tarkim, su, nežinau, Gudija ar... Ne, tai sienos reikalingos, klausimas, ką su ja dara, ir va, ta migrantų krizė buvo viską išryštinusi. Nežinau, mes tiek epizodų čia apdaryta, man atrodo, pas jūs laidose. Apie tai, bet galim prisiminti, 21 metais balandį prasidėjo tie įjimai ir dėl korektiškumo ir Europos komisijos tokios bendros politikos, kad negražu neleisti, tie apgrėžimai nebuvo vykdomi iki rugpjūčio. Rugpjūčio pradžioj pradėjo vykdyti. Ir pradėjo vykdyti po Europos komisarės vizito, kuriame de facto susitiko su Bilotaitė tai komisarė ir leido, nu garantuoju, kitaip negalėjo būti šitas tapimas, leido, nu gerai apgrėžinėti. Kol Europos komisija nesiteikė leisti, tol mes kiek 4 mėnesius gyvenom priiminėdami tuos žmonės čia einančius nelegaliai. Ir ten buvo visokių garsių retorikų, ten gražiai Kasčiūnas šnekėjo, čia mes neleisim, čia bus dabar griežta. Ir tas visas griežta vis tiek buvo, kad jie ėjo ir nieks jų neapgrėžė. Iki rugpjūčio 4 mėnesius. Ir ne patys ryžosi apsispręsto, tada, kai Europos Sąjunga leido, tada apsisprendė. Nu tai jie neturi savyje jokios valios ginti sienų suverenumo principą, pavadinkim taip. Gal nori, bet nesiryšta, jeigu Briuselis neleidžia. Aš taip matau tą situaciją. Mhm.
Tai va, tai dėl to ir sienų klausimas. Bet tas pats su kalba, tas pats su istorijos politika, va dabar pasižiūrėsim, kaip Vilniui tas reikšis. Bet aš atkreipiau dėmesį, jie yra pasiryžę Tėvynę sąjungą nuiminėti visokius Cvirkas ir Salomėjas Neris, desovietizuotis, kaip tai vadinama. Mhm. Bet va, pavyzdžiui, pozityviai kelti, iškelti į viešumą, į mokyklas, į paminklus mūsų laisvės kovų dalyvius, tyla, nei žodžio, greičiausiai, kad nenorės. Nu, reikės apie tai kalbėtis, pažiūrėsim, kas sakys. Bet čia yra skirtingi šitie požiūriai. Ir tas korektiškumas, tarkim, dėl žydų nuolatinių reikalavimų keliamų vėl ir vėl vis didesnių, kad ten kažką gražinti, kažko nedaryti, neleisti, nuimti paminklą. Iš esmės, Lietuvos žydų bendruomenė šokdina, manipuliuoja Lietuvos vyriausybę. Ko užsimano, tą gauna. Ir Tėvynės sąjunga visiškai leidžiasi tą daryti. Tai čia nėra kažkoks tai pagrindinis pasaulėžinis klausimas, bet geras pavyzdys istorijos politikos jų. Požiūris į komunistų partiją. Keli Tėvynės sąjungos nariai vis iškelia, kad reik pasmerti komunistų partiją. Valio, bet partijos vadovybė griežtai pasmerkė juos už tai. Tėvynės sąjunga kaip partija yra už komunistų partiją. Suprantat? Nu, prieš pasmerkimą. Bet tokio teiginio matyt, nu čia tai yra jau iškristalizuotas. Prieš pasmerkimą. Kai koks nors Ažubalis sukuria situaciją, kai Tėvynės sąjungai kaip partijai reikia pasirinkti, smerkti komunistų partiją ar ne, Tėvynės sąjunga pasirenka, kad smerkti negalima. Kaip nori tvarkyti šitą teiginį, bet taip yra. Ir tada pagrindinis dalykas mano galva, kuris gal net apibendrintų situaciją, tai yra santykis su Briuseliu. Landsbergis senasis nekalbėdavo to galbūt, bet Kubilius, kai jau tapo pirmininkų partijos, tai vienareikšmiškai nuolat kalbėjo, kad iš esmės sąjūdis išvedė Lietuvą iš Sovietų sąjungos, ne kam nors kitam, konkrečiai tam, kad mes nueitume į Europos sąjungą, kad tai buvo tikslas kaip toks galutinis, ne nepriklausomybė, suverenumas, o buvimas Europos Sąjungoje, ir kad kuo daugiau Europos Sąjungos Lietuvoje, tuo geriau, kad kuo daugiau sričių Europos Sąjungo tvarkys, o ne mes patys, tuo geriau, nes rezultatas bus geresnis, ir kad reikia kuo daugiau tos integracijos, ir kad federalizacija yra labai gerai. Tai visiškai yra nesuderinama su, nu, nežinau, visam pasauliu su dešiniųjų politika, kad suverenumas yra savaime vertybė ir tauta turi tvarkytis pati. Tai čia peršasi išvada, kad nėra Lietuvoje tų dešiniųjų partijų. Nu, nėra, nes yra dar tie, apie kuriuos pradžioje kalbėjom, bet jie, man atrodo, tiesiog neturi pajėgų ir kompetencijos. Jie ne partijos. Nu. Aš šaržuoju, supratau. Gerai, tada dar vienas susijęs. Čia klausia, ar eisit į koaliciją su taryboje su TSKP LGBT politinė jėga? Nu, aš, kaip svarbu, nereikės eiti nieko, nes jau Vilniuje yra dauguma. Ir dar kieno rinkėjus bandysite prisivilioti ateityje, nes anksčiau paminėtos partijos rinkėjai, mano nuomonė, yra specifiniai vatnikai su retom išimtim. Čia man, kurios? Nu čia Tėvynės sąjungos ir koalicijos, specifiniai vatnikai. Manau, tas išimtis susirinktumėte pasikvietę kelias asmenybės akivaizdžiai vargstančias po senų keurų skiečių. Nu tai vat, tas kelias išimtis vargstančias po senų keurų skiečių. Kodėl tas išimtis neranda bendros kalbos su nacionaliniu susivienijimu ir tai neateina į gretas? Mes čia matyt, žinom, apie kokias išimtis čia kalbame. Dažnai būna jūsų eterį. Asmeninių lygių randam, aš manau, puikiai sutariam, o politinių lygmenių, tai jų reikia klausti. Gerai, mes jų paklausim. Tvarko, tai liko keli klausimai ir tie klausimai yra tokie, nu, sakykim, nešvelnus. Tai vienas klausė mūsų patronas, kada prie savo pavadinimo pridėsite žodį konservatoriai? Niekada. Visgi nacionalistai ir konservatoriai nėra tas pats ir neplanuoja žaisti šitais žodžiais. Ne, bet šiaip aš manau, kad nebus pavadinimo keitimo kaip tokio. Vis tiek pavadinimai su laiku, net jeigu jis nėra labai ypatingai geras, aš nesu didelis fanas mūsų pavadinimo, jis buvo didelis vidinis kompromisas, kai mes jo ieškojom. Bet kai jau yra pavadinimas, tai, nu, žinot, kaip brandai veikia. Gal galite atskleisti, kokie buvo kiti pavadinimai, kurie konkuravo? Negalim. Bet su laiku jo vertė auga, nes žmonės prie jo pripranta ir jį sužino, tai keisti kažką būtų klaida. Na gerai, ir tada paskutinis klausimas, tada jau eisim atidaryti to vaisvandenio, kurį Vytautas atvežė. Ar nemanote, kad be pigų yra vaizduoti baltus ir pukuotus, bei vadinti save tikraisiais konservatoriais? Nu, čia matys žmogus šiek tiek savokas sinonimiškai keičia. Kai dar nepadarėte jokio darbo politikoje? Be pigų. Matot, labai dažnai, kol dar nesi niekur išrinktas, tavęs jau klausinėjo, ką padarėjai. Nu, tai vištos ir kiaušinio dilema, ne? Taip, yra tas dalykas, kad kol nesi niekur, kai tampi išrinktas, tai tavo balsavimai yra tavo darbai.
kai nesi išrinktas politikoje, žodis yra darbas. Nesenai teko kalbėti su vienu profesoriumi, ne mūsų partijoje, ir vat šitą užčiuopti, kad politikoje žodis yra darbas. Tai yra labai keista tikrovės rytis tokia, kur žodis yra faktiškai daiktas. Tai, ką žmogus pasako, dalyvaudamas politikoje, yra iš esmės konkrečiausia, ką jis gali padaryti. Jis turi po to laikytis to žodžio arba ne, ir tai yra tai, pagal ką tu įvertini. Tai aš manau, kad mes esam nuseklus ir savo labai retai kur nors prieštaraujam. Tikiuosi, kad neprieštaraujam. Ir dėja, taip yra, kol niekur nesišrinktas, žodžiai yra darbai. Ir aišku, visodžiausių dalykų, aš manau, kad daug padariau per dešimtmetį visuomenės ugdymo srity, visat knygas leisdamas dešimtimis, organizuodamas renginius, kabindamas lentas noreikai ir taip toliau. Bet čia buvo visuomeninė veikla, ne politinė. Aš neprašau jos kaip tokios užskaityti. O Vytautas Sinica atvežė knygų daugiau mūsų, žodžiu, kolaboracijos ar neatvežė? Ne, šiandien neatvežė. Neatvežė, nu gerai. Čia bus atskiras postas. Sakiau paskutinis, bet dar vieną klausimą radau, įkritusi ir paklausiu jo. Kaip galima būtų pritraukti daugiau jaunimo į jūsų partiją? Vytautas Sinica jau žiūri į laikrodį. Nu, tai kaip to jaunimo būtų galima pritraukti į partiją? Gal nereiktų jaunimo? Jaunimo reikia. Labai dažnai vyresni žmonės nori jaunimo, kad jaunimas balsuotų. Tai čia yra va, tikrai toks, gan, nu kaip, nieko neturiu prieš jaunimo balsus, bet specifiškai stengtis dėl jaunimo balsų nėra labai protinga. Jaunimas yra mažiausiai aktyvi balsuojanti grupė ir taip ilgai dar bus. Ir čia nėra labai kažkas taip protingo specialiai stengtis patikti jaunimui. Bet jaunimą įtraukti į organizaciją kaip dalyvius, kaip veiklius žmonės yra labai svarbu. Ir šiaip aš didžiuojuosi, kad mes jų gan daug turim, aš sakyčiau virš 50, gal ir tai yra daug. Niekas nepripažins iš parlamentinių partijų, bet kad jų 50 jaunų žmonių studentiško amžiaus partijoje veiklių yra daug. O auginti tą turbūt yra labiausiai mano darbas, kaip ir jauno. Tai aš turiu kažkaip, nežinau, rodyti, kviesti, telkti ir labiau aktyviau dirbti tuo klausimu, nes nu, mano tai atsakomybė ne vyresnių kolegų. Gerai, Vytautai. Tai dėkui už skirtą laiką. Mes čia taip visai nekukliai pasišnekėjom, dažniausiai su Vytautu tilpdom į valandą, bet dabar netilpom į valandą. Tai ką, tai dėkui, kad atvykot į Lietuvos širdį pasišnekėti. Aš taip tikiuosi, kad mūsų nepavedė jokie mikrofonai, tuoj mes taip pasižiūrėsim, bet aš jaučiu, kad viskas bus gerai. Ir ką, ir manau, kitą kartą mes jau aptarsim savivaldos klausimus. Vienas jūsų geras bičiulis pateko irgi į savivaldą, aš taip turiu tokį norą galbūt netgi padaryti tokį jungtinį epizodą ir pasišnekėti apie vat, dešiniosius dalykus savivaldoje. Kalbu apie ponas Karolskį, tai, va, tai būtų visai įdomus epizodas, aš taip manau. Nu, bet matysim. Gerai, tai ką, dėkui visiems, kurie žiūrėjot, nepamirškit mūsų socialiniuose tinkluose ir ką, iki kitų kartų. Sudėjau.